Respublikos Seimas 2021 metus paskelbė Jono Karolio Chodkevičiaus metais. Ir šią progą Ukmergės kraštotyros muziejus sugalvojo surengti šią konferenciją, kuri vadinasi Šlovingasis amžius ir Jonas Karolis Chodkevičius ir karyba. Iš tiesų, gan nemažai žmonių prisidėjo prie to, kad šis karvedys nenugrimstų užmarštin. Ir prie to prisidėjo ir šiandienos konferencijos pranešėjai. Ir pirmoji mūsų pranešėja Vilniaus universiteto istorijos fakulteto docentė daktarė Genutė Kirkienė. Plačiau pristatysiu jums Jono Karolio Chodkevičiaus asmenybę. Docentė yra Chodkevičių giminės tyrinėtoja. Taip pat jinai parašiusi yra knygą LDK politikos elito galingieji, Chodkevičiai 15-16 amžiuje. Taipogi pranešėjai jūs galite išvysti ir su istorikų komanda, kuriančią dokumentinį filmų ciklą Triumfo kelias. Ir jos pranešimo tema šiandien yra Jonas Karolis Chodkevičius, užmirštas legendinis herojus. Ir kaip ir pati docentė akcentavo, būtinai pabaigoje turi būti klaustukas. Prašau. Dėkui. Sveiki, mėly gimnazistai. Labadiena, mėly gimnazistai. Tai šiandien mes pasikalbėsime apie, kaip aš įvardinau, primirštą karvedį Joną Karolį Chodkevičių. Ar iš tiesų jis yra primirštas? Turbūt jau šiandieną galima sakyti, kad jis sugražintas į mūsų istorinę atmintį ir šitie metai, kaip ir minėjau, kolegė paskelbti yra Jono Karolio Chodkevičiaus. Ir tikrai labai daug tokių kilnių darbų yra nuveikta šios asmenybės į amžinimo ir prisiminimo labui. Taigi keliaujame per Jono Karolio Chodkevičiaus gyvenimą. Iš tiesų, aš pabandysiu jums pristatyti Chodkevičių giminę ir jos svarbiausius veikėjus. Be abejo, kodėl karvedys pasiekė tokias aukštumas savo karjeroje, be abejo, tai lėmė daug lavinimasis. Karybos pažinimas, tvirtovių, rezidencijas paminėsiu ir aišku jo keletą kovų pergalių, mūšių pergalių, kurios iš tikrųjų parodė jo tą triumfo kelią. Ir be abejo, klausimas ir didžiulė mįslė lieka, o kur Jonas Karolis Chodkevičius palaidotas šiandieną. Taigi ir prisiminsime kai kurias atminimo vietas. Keliaujame, jūs jau žinote, ar ne, jo pagrindinės karjeros, kokias pareigas jis užėmė valstybėje. Tai veikėjas, kurio giminė iš tiesų užėmė labai aukštas pareigas Lietuvos politiniame elite tuo metu. Ir pats Jonas Karolis Chodkevičius pradėjo karjerą nuo Žemaitijos seniūno, tai labai aukšta pareigybė, galima sakyti, netgi prilyginama prie Vilniaus vaivados. Penktas pagal didį, pagal eilę, penkta pareigybė. Aišku, karyba jau prasideda 17 amžiaus pradžioje, kada jis su Kristupu Radvila Trakūnu pradeda kampaniją Livonijoje ir tampa pirmiausia lauko etmonu, netrukus tampa Lietuvos didžiuoju etmonu ir, aišku, tuo pačiu administruoja Livonijos teritoriją kaip kariuomenės vadas. Ir svarbiausia, turbūt dar irgi pareigybė labai kilni, kur tampa lygti ir didžiojo kunigaikščio, tai yra valdovo dešiniąja ranka, tapdamas po Kristupo Radvilos našlaitėlių mirties Vilniaus vaivada. Iš tikrųjų, jeigu pasižiūrėtume giminės genealogiją, tai iš Chodkevičių giminės pirmtakai jau yra Vytauto didžiojo aplinkoje, užima aukštas pareigas, jeigu pasižiūrėtume bendrasias valstybinės tarp valstybinės sutartis, pasižiūrėsime jo palikuonis, jo
Jonas Chodkevičius tapęs Kijevo vaivada, Aleksandras Chodkevičius, nuo kurio prasideda trijų šakų giminės istorija. Ir aišku, be abejo, svarbi yra, kaip tik Aleksandro prosenelio, Jono Karolio prosenelio asmenybė. Trys šako giminės linijos ir, aišku, jų viena svarbiausių rezidencijų, čia galima būtų ir konfesiją kalbėti, jie buvo linkę, kadangi tai buvo liktai stačiatikiškos, ar ne, neliktai, bet iš tiesų stačiatikiškos kilmės didikai, ir jie į politinį elitą integravosi per bažnytinės unijos, tiksliau per Florencijos bažnytinės unijos nutarimus. Aišku, reikėtų dėmesį kreipti į senelį, kuris pradeda katalikišką liniją ir pirmasis iš giminės gauna dvarus Žemaitijoje, kai mes sakome, įkelia koją į Žemaitiją. Ir jau 1544 metais su Žygimanto Augusto atėjimu į valdžią, kai jis tai tampa Lietuvos didžiųjų kunigaikščių, Jeronimas Chodkevičius gauna labai svarbias Žemaitijos seniūno pareigas ir tuo ir taip pat tampa Trakų kaštelionas. Prašau, čia klaidelė, Trakų kaštelionas. Ir be abejo, jis jau dalyvauja kampanijose Livonijoje kaip karo kariuomenės vadas. Labai svarbu, kad Jeronimas Chodkevičius išsirūpino iš Šventos Romos imperatoriaus Karolio V grafo titulą. Tai yra pakėlė giminę į dar prestižiškesnį lygį. Ir be abejo, turbūt tėvo pėdomis mus pasiekė jo sūnus arba Jono Karolio Chodkevičiaus tėvas Jonas Jeronimaitis Chodkevičius. Tai jau tikrai Žemaitijoje yra žinomas kaip ir Skuodo Johannesburgo įkūrėjas, Liublino unijos diplomatas, ypatingai pasireiškęs Liublino unijos akto pasirašymo metu. Tai veikėjas, kuris labai gerai suprato tą politinę situaciją, kurioje Lietuva atsidūrė, reikėjo jungti su Lenkija, nes jeigu nesijungsiu su Lenkija, aišku, reikės tada vergauti Rusijai. Tai būtent tėvas Jonas Jeronimaitis taip su Lenkais pasirašydamas unijos aktą, taip tuos punktus keitė ir panašiai, kad paliko galioti Lietuvos didįjį antspaudą. Tai buvo labai svarbus elementas ir tai rodė, kad Lietuva nebuvo inkorporuota į Lenkijos sudėtį. Lietuva liko kaip, nu, sakykime, konfederacijos ryšiais sujungta su Lenkija ir būtent Lenkų istorikas ir teisininkas Julius Bardachas kaip tik įrodė, kad Žečpospolita tai nėra ta Lenkija, kuri prarijo, sakykime, Lietuvą. Bet būtent Lietuvos didžiojo antspaudo galiojimas buvo svarbus tas segmentas, kur rodė Lietuvos savarankišką valstybę. Tai būtent čia ir Jono Jeronimaičio dėka. Turbūt štai Liublino unijos aktas, tai jis savo graudžiomis kalbomis kreipėsi į valdovą Žygimantą Augustą dėl atplėšti teritorijų. Dar norėčiau kaip tik sustoti prie Chodkevičių darbų. Herbas iš tikro reprezentuoja giminę. Tai štai pirmasis mes matome Kostiešą. Tai yra būtent protėvių Chodkos Jurgaičio, proprosenelio herbas. Vidurinis herbas yra, manoma, Jeronimo, tai yra senelio Jeronimo Chodkevičius, kai jis gauna iš imperatoriaus grifo titulą, aišku, keičiasi ir herbas. Ir turime Jono Karolio Chodkevičiaus jungtinį herbą. Jungtinis herbas iš tikrųjų tai yra kaip ir vizitinė kortelė giminės, iš kurios galima matyti ar ne jo su kokiom giminėmis giminiuojasi ir apskritai toks reprezentacinis elementas, ar ne. Tai aš, jeigu pakomentuoti šito herbo sudėtį, tai mes galime pasakyti, čia yra tiesa tėvo Jono Jeronimaičio, ne Karolio herbas, Jono Jeronimaičio, tai yra tėvo herbas.
kuris labai gražiai atspindi pirmame laukia, kairėje pusėje pasiešą, apatinėme laukia raitelis, tai yra būtent susigiminęs su dinastinės kilmės kunigaikščiais Chodkevičiai per Bielsko kunigaikštytę. Toliau dešinėje pusėje viršuje gulbė Ona Šemetaitė yra žmonos herbas ir Porčik yra Onos Šemetaitės motinos Elžbietos Iljiničiūtės herbas, tai reiškia senelės. Karolis Chodkevičius savo herbe irgi panaudoja Porčik herbą, tai yra motinos, senelės motinos. Ir, aišku, čia nelabai gal ir matysime, bet jau yra įdėtas motinos herbas ir Kristinos Zborovskos ir apdangas iš motinos pusės senelės herbas. Aišku, Kretingos čia yra durų, kaip tik fragmentą rodau, kur galima pamatyti labai labai autentišką atmintį, kas buvo tikrai tubuoti, kreipkite dėmesį. Tai kairėje pusėje yra Jono Karlo Chodkevičiaus herbas, dešinėje yra jau žmonos Sofijos Meleckos. Sofija Melecka, norėčiau pasakyti, kad jos motina Sofijos Meleckos buvo Elžbieta Radvilaitė, tai yra Kristupo Radvilo našlaitėlio sesuo. Tai visą laikotarpį tas susigiminiavus Jonas Karolis Chodkevičius ir Kristupas Radvilo našlaitėlis buvo palaikę labai glaudžius, draugiškus ryšius, vienas kitą rėmė įvairiose akcijose ir panašiai. Ir aišku, kita vertas, kodėl, tai yra būdų katalikai. Mes žinome, kad Jonas Karolis Chodkevičius su protestantiška ir Radvilų linija nelabai sutarė. Net ir tą pačią Ligonę lyginsime, kur Radvila Perkūnas buvo didžiuoju etmonu iš pradžių, nelabai sutarė, ginčydavosi ir Jonas Karolis Chodkevičius netgi nelabai ir klausydavo kai kurių jo komandų. Taip, šiandien pusė dar važiuoju iš Amano. Be abejo, fragmentas yra Žemaitijoje dvarai, kuriuos valdė Chodkevičiai. Tai matome ir Skuodas, Gintariškiai, Kretinga, Grūstė, Bareikiai miestelis, aišku, irgi buvo Chodkevičių kurtas pirmasis dvaras Šaukinai, vėliau Lygumai ir taip toliau. Dabar turbūt labai svarbu, jeigu mes kalbame apie Jono Karolio Chodkevičiaus tą kelią į karinės šlovės olimpą. Pirmiausia, labai svarbu yra jo lavinimasis. Iki 7 metų Jonas lavinosi šeimoje, aišku, buvo motinos įtakoje Kristinos Zborovskos. Kita vertus, jau irgi tokį dar nedidelį berniuką ūktelėjusi tėvas pasiimdavo kartu su savimi į Livonijos kai kurias karinės kampanijas, kad sūnus galėtų stebėti. Be abejo, pirmasis lavinimas yra Vilniaus jėzuitų kolegija, tiksliau jau universitetas, akademija pakelta. Kaip žinia, Jonas Jeronimaitis Chodkevičius, Karolio tėvas, labai prisidėjo kuriant Vilniaus universitetą. Tai netgi jis yra turbūt įrašytas antruoju liudytoju po Stepono Batoro, tai yra Stepono Batoro po vyskupo, jis įrašytas kaip pasaulietis pirmoji vykdytoja dėl to, kad katalikas, nes visa ponų taryba tuo metu buvo protestantiška. Taigi studijuoja čia trejus metus, 7 laisvėjai menai, aišku, jis puikiai išmoksta retorikos meno, studijuoja užsienio kalbas, puikiai moka lotynų kalbą. Ir kada Jonas Karolis Chodkevičius, kada Steponas Batoras lankėsi Vilniuje, tai spėjama apie 1584 metais pavasarį, jis Vilniuje buvo apie 2 mėnesius ir tikriausiai lankėsi universitete, kur Karolis jį pasveikino karalių ir į tai Batras yra pasakęs, kad šis bus didis karys. Tai netgi yra įrašyta, man atrodo, Čerlinskio šitam neprigirikoj, bet kada buvo sakome pamokslė, teisingai, Čerlinskio pamokslė būtent įrašyta šitie žodžiai.
iš Vilniaus universiteto studijuojant važiuoja į Ingolštatą, dabar Ingolštatą. Vėlgi reikia suvokti, kad Jonas Karolis Chodkevičius subrendo būtent toje jėzuitinėje aplinkoje, kontraformacijos epochoje. Ir čia būtent jo pasaulėvaizda formavosi Vilniaus universitete. Aišku, buvo labai pamaldus, tikintis. Ir rinkos Ingolštato universitetą, kuris irgi jau buvo nuėjęs su jėzuitais, ten kaip tik jau buvo pradėjęs dėstyti kanizijus. Ir jis rekomendacijas gavo iš Stepono Batoro vykti į Ingolštatą. Steponas Batoras, jo brolį Aleksandrą rekomenduoja Bavarijos kunigaišiui Henrikui V pavaldžiajam, kad šitos du vyrukus priimtų ir globotų netgi. Ir aišku, Karolis Chodkevičius vyksta su palyda, vadinasi, jis yra dar jaunas, neturi net 18 metų, nes jeigu dar būtume žiūrėtume į mūsų teisinius dalykus, tai Lietuvos statutas, kaip tik yra toksai globos institutas, kada iki 18 metų neturintys jaunuoliai buvo važiuodavo į užsienį studijuoti lydimi savo globėjų arba taip vadinamų mokytojų. Tai vienas iš tų mokytojų ten įrašyta Ingolštato universitete. Įrašyti, štai mes matome Vilniaus universitetas, štai Ingolštato universiteto vaizdai. Ir būtent jie čia su broliu Aleksandru studijuoja teisę ir filosofiją. Ir inauguracijos knygoje, tai yra metrikos knygoje, imatrikuliacijos, kitaip tariant, imatrikuliacijos knygose, yra aiškus liudijimas 1586 metų, Liepos 26 dieną, įrašomi abu Chodkevičiai ir jų palyda. Ir vienas iš jų, Mykolas Konarskis, tai buvo turbūt tas asmuo, kuris visą laiką lydėjo Karolį Chodkevičių ir brolį ir be abejo rūpinosi visą jo būtimi ir kasdienybės dalykais. Mes matome štai autentiškas vaizdas iš metrikuliacijos knygų įrašyta, kaip tik Karolio ir palydos ir visą palydą. Būtent čia jau Ingolštato vaizdai, jėzuitinės freskos atnaujintos. Ir dar pasižiūrėsime. Ir iš tikrųjų, kada jis baigė universitetą, gavo tokį rekomendacinį, kaip ir pažymėjimą iš Ingolštato rektoriaus, kad jis galėtų keliauti per kitas valstybes, nesumokant mokesčių arba atleistų nuo mokesčių į Paduvos universitetą. Ir jau mes žinome, kad būtent 1589 metų rudenį vėlai jie atvyksta į Paduvą. Ir ten būtent yra pažiūrėta, čia mes turime Paduvos universiteto vaizdai. Tai labai senas universitetas, 13 amžiaus pradžios, kuriame tuo metu, aišku, jau 16 amžiaus antra pusė, buvo studijavę daug studentų iš Lietuvos didžiosios kunigaikštijos, taipogi ir iš Lenkijos. Ir štai vaizdai čia Paduvos universiteto ir mes matome būtent ir labai gražiai yra salė, freskos, kur yra ir Stepono Batoro freska ir kitos čia bibliotekos vaizdai. Žodžiu, Jonas Karolis Chodkevičius iš tikrųjų kiek laiko studijavo, sunku pasakyti, bet jis buvo išvykęs tuoj pat į Veneciją ir be abejo vyko į Maltą pasisemti mokslų toliau. Tiesa, čia darinėčiau vaizdą jums, kad pasižiūrėti, jeigu jūs kada nors studijuosite universitete, o po to vyksite pagal programas, Erasmus programas į Italiją, tai tikrai universitetas Paduvos yra mūsų universitetinė tas arkus sistemoje. Ir ten iš tikrųjų yra turbūt reikėtų paminėti, ne pasaulyje vienas išlikęs toks botanikas sodas, seniausias, kuris yra išlaikęs tą pačią teritoriją tuo metu, kada studijavo Chodkevičiai. Ir čia matome ir seniausi medžiai, ir
Ir yra Palinė, kuris siekia irgi panašiai 1586 metus išlikusi, neturi pavadinimą, aišku, Tutergiotis, nes tai vėliau, kada poetas lankėsi pavadinta. Štai ir iš kur dabar, sakykime, vėlgi toj karjeroje, be abejo, studijuoja teisę, filosofiją, teisė, tai iš tikrųjų reikalinga buvo dėl to, kad jeigu tu sieki valstybė gauti aukštas pareigas, tai teisininkas išsilavinimas tau buvo tas, kaip tik atvėrė duris į tą karjerą. Dabar, aišku, studijuodamas vakarų universitetuose, jis susipažino be abejo su karybos veikalais. Tai be abejo, jis žinojo ir apie Mauricijaus Uraniečio kariavimus tuo metu Europoje su Nyderlandų karvedys, kariavo su Ispanijos kariuomenė. Ir be abejo, žinojo Makiavelio veikalus, susipažinęs buvo apie karo meną. Ir turbūt, ką mes, įdomus dalykas, kad tikrai Karolis studijavo iš tokio autoriaus, italų autoriaus Valturijo apie karybą. Knyga pasirodžiusi buvo 15 amžiaus jau pabaigoje. Tai būtent Valturijo 16 amžiuje perleistas egzempliorius priklausė būtent Jonui Karoliui Chodkevičiui. Ir kad kaip tik knygos antraštinėme lape, kaip ir kitose jo bibliotekos knygose, yra paties Karolio ranka rašytas įrašas Ex Libris Joannis Karoliui Chodkevičiui iš Jono Karolio Chodkevičiaus knygų. Tos knygos mes turime Vilniaus universitete 13 knygų, kurios pateko iš Jono Karolio Chodkevičiaus bibliotekos per jo dukra Ona Cholastika, kuri buvo ištekėjusi iš Jono Sapiegos, Jono Stanislovo Sapiegos, tai yra Leono Sapiegos sūnaus žymiojo. Ir po, aišku, ir to, po Jono, po Stanislovo mirties Sapiegos pateko į Sapiegų giminę, o visų Sapiegų giminė būtent visą tą lobyną knygų padovanojo Vilniaus universitetui. Ir mes štai dabar turime tokius unikalius retų spaudinių skyriuje knygas. Tai aišku, turbūt na, čia yra įdėjome, matote, dešinėje pusėje, kaip atrodo žvaigždinis fortas, toks klasikinis pavyzdys. Aišku, jis įkurtas Kalmanovo, tai yra įkurta 93 metais, kada jau Karolis Chodkevičius buvo išvykęs iš Italijos, noriu tą pataisyti, bet galbūt, kai buvo įrenginėjamas miestas, kadangi tai neturi yra patalos, tai be abejo galėjo matyti, susipažinti ir su tvirtovių statyba. Štai, dabar kas yra bastioninės pilys? Mes žinome, kad ir Karolis Chodkevičius pastatė bastioninės pilis, tai bastionas tai yra gynybinės sienos įsikišęs gynybinės bokštas, ne, kampinės arba vidurės sienos gali būti ir pritaikytas apšaudyti prie gynybinės sienos prisiartinusios ir į mirtiną zoną įėjusius priešininkus. Štai čia toks fragmentėlis. Be abejo, dar galiu atkreipti dėmesį, kad yra Zamostais miestas Lenkijoje, kuris irgi turėjo būtent bastioninės pilies ir išlikę elementai, bet svarbiausia, kad tas pats Jonas Karolis Chodkevičius, kada pradėjo savo, jau grįžęs į Lietuvą iš studijų po vakarų universitetus, jis buvo labai geras Jano Zamoiskio Lenkijos didžiojo etmono mokinys ir dalyvavo tokiuose karinėse akcijose kaip į Moldaviją, Ukrainą ir panašiai. Tai štai va Zamostė. Nu, be abejo, kas likė iš Lechovičių pilies, tai buvo viena galingiausių pilių pastatyta būtent pagal italų bastioninių pilių pavyzdį, tik jinai nebuvo daugia kampiai, buvo keturių kampų bastioninė pilis. Aišku, iš jos nieko nebelikė, nes būtent paskutiniai jos likučiai jau susprogdinti antro pasaulinio karo metu visiškai sudidinta su žemė. Bychovo pilis yra, aišku, čia maketas ir šiek tiek yra jau konservuota pilis, kad ne visai suirtų, bet iš tikrųjų irgi viskas sugriauta, tik tai yra fragmentai likę, tai būtent yra šiandieninėje Baltarusijos teritorijoje. Tai čia iš karybos irgi. Ir kas svarbiausia, kad Jonas Karolis Chodkevičius suprato, kad Lietuvoje vis dėlto Lietuva nėra apsaugota, nėra tos gynybinių pilių sistemos.
tai jis iš tikrųjų savo iniciatyvą stengiasi kaip tik kurti tą tinklą. Ir manyčiau, jo įžvalgos labai pasiteisino, bet būt, nes, kaip mes žinome, jau 17 amžiaus viduryje prasidėjo karai su Rusija, Kazokai, Švedija, vėliau tai iš tikrųjų tos pilys irgi suvaidino tokią gynybinį vaidmenį. Turbūt vėlgi mes žinome, Jonas Karolis Chodkevičius kariavo su trimis galingais priešais tuo metu, su kuo susidūrė Lietuvos Lenkijos valstybė. Livonija su Švedija, 17 amžiaus pradžioje Lietuvos Lenkijos valstybė įsivėlė į, sakykime, tokius karinius konfliktus su Maskvos kunigaikštyje ir be abejo Ukrainoje su Turkų Osmanų imperija. Tai detaliai aš turbūt neminėsiu, bet svarbiausias, kur jau Jonas Karolis Chodkevičius pasirodė, kada atvyko padėti, kada prasidėjo konfliktas, vazų dinastinis konfliktas išvirto į Livonijos karą. Ir būtent atvykęs jis iš kampanijos Moldavijoje, prisijungė prie jo Kristupo Radvilos Perkūno. Ir pirmas mūšis, kuriame dalyvavo, buvo Kuoknėse 1601 metais, gana sėkmingas su savo husarų būriais. Be abejo, tuoj pat pasitraukus iš mūšio, vėlgi ten vyko tam tikri ir asmeniniai nesutarimai ir turbūt tokios kai kurios politinės insinuacijos. Janas Zamoiskis išvyko iš Livonijos, tuoj pat pasitraukė ir Kristupas Radvila Perkūnas, netrukus jis mirė. Ir Karolis liko vienas, kuris turėjo nedidelę kariuomenę. Be abejo, kariuomenė nebuvo dar gerai apginkluota ir kita vertus ir dezertyvavimai buvo, ir lygos, ir taip toliau. Tai Karolis stengiasi ir savo asmeninėmis lėšomis, kiek galima padėti išlaikyti tą kariuomenę. Ir kas įdomiausia, kad pasiekti tas pergalės, jis savo lėšomis samdė būtent žvalgus. Ir ta žvalgų sistema, kaip matai, kuri jam teikdavo žinias Livonijoje apie švedų įsitvirtinimus vieno ar kitoje vietoje, buvo be galo sėkminga, labai prisidėjo prie pergalių. Ir be abejo, Kirkorno mūšis, visi jau žinote, aš nebekartosiu, taupydama laiką, tai Salaspilio arba Kirkorno mūšis, kur Karolis turėjo apie 3,5 iki 3,800 priskaičiuojama ir maždaug prieš 14 tūkstančių švedų karaliaus Karolio IX kariuomenė, tai žodžiu kariavo su savo dėde. Ir be abejo, būtent jo sumanumo dėka, jo karinės sugebėtas, karinė taktika, strategija, gebėjimas išnaudoti geografinį landšaftą. Ir aišku, staigios atakos, manevrai, pasalos manevrai, gudrybės ir visa kita atnešė jam tiesiog svaiginančią pergalę, kuri nuskambėjo visoje Europoje ir dar toliau. Sveikino jį ir Romos popiežius, ir Anglijos karalius, ir Šventos Romos imperatorius, ir tas pats, sakykime, Osmanų imperijos sultonas. Turbūt dar kiti monarchai. Tai iš tikrųjų Karolis įsipaišo su šita pergalė į turbūt pačias aukščiausias, sakykime, karvedžių linijas, ar ne, kurios yra Europoje, į aukščiausių karvedžių tarpą europiniam lygmenyje. Turbūt dar svarbu reikėtų paminėti vieną pergalę, pergalė, kai neturėdamas laivų, Lietuvos didžioji kunigaikštija neturėjo laivų, ir jisai sugebėjo vėlgi laimėti jūros mūšį, kuris vadinasi Salos Grybos arba Salio mūšis 1609 metais. Tai svarbiausia, kad jisai prisiartino prie Perno tvirtovės, kuri buvo švedų rankose, jis įsprogdino tvirtovę, įsiveržė į miestą. Ir, aišku, užėmė, kur buvo labai svarbus karinės amunicijos sandėliai, užgrobė prekybinius laivus, savo pėstininkus paruošė
ir apie laivus apie Tlanas patrankomis išplaukė link Salas Vilios. Ir aišku, tai buvo iš kovo 23-24, tai buvo netikėtas švedams, netikėta ataka švedams. Ir aišku, panaudojo įdomiai tokius padėdamosius laivus brangelius, kada priplaukė, prisiartina prie laivo, pritvirtina ir aišku, tie laivai sprogsta ir nuskandino laivus. Tai šitą pergalį, aišku, žinau nedetaliai, bet iš tikrųjų labai irgi buvo svarbi. Ir nuimė, kaip sakyt, atlaisino Rygos miestą nuo apgulties iš tos pusės. Nes iš tikrųjų dėl Rygos miesto ir buvo didžiausias tas konfliktas, nes kas valdys Rygą, tas turės ir Livoniją. Be abejo, sparnuoti husarai, gal kalbės mano kolega daugiau apie husarus, valdas, profesorius, tai yra kavalerijos dalis ir turbūt jau visi žinote, ar ne, apie husaro, kodėl tie sparnai, kam tie sparnai reikalingi, iš tikrųjų tai pirmiausia apsaugo nuo tų kilpavirvių arba nuo kardų, kada tu iš nugaros gali išvengti smūgio ir daugybė yra tokių, kaip sakyti, sklando pasakojimų, kaip tie husarų sparnai ir patys husarai kovojo ir iš tikrųjų tai buvo visiškai netikėtas, sakykime, priešo kariuomeniai ir tos greitos atakos, ilgos jėtys, jos atliko savo vaidmenį. Ir, na, aišku, paskutinis mūšis yra Kotyno mūšis, čia irgi būtų galima daug kalbėti. Tai paskutinis mūšis, kur Karlis Chodkevičius jau, kadangi vėlgi reikia pasakyti, kad Lenkijos karūna, reiškia karalystė, neturėjo didžiojo Edmono, kuris jau buvo žuvęs prie Tudoros Stanislovas Žukėskis, kitas Svanės Polskis buvo paimtas vėliau Edmonas į nelaisvę. Ir aišku, Lenkija liko be savo žinųjų karvedžių garsiųjų ir buvo Karolis Chodkevičius iškviestas kaip tik iš savo bendrųjų vestuvių su Ona, su Ana Loiza, spėjo tik susituokti ir jau kitą dieną turėjo išvažiuoti į Varšuvą, kur buvo Seime kaip tik perduotos visos regalijos, tai buvo 1620 metų lapkričio 26 vestuvės, o jau gruodžio 5 jam buvo įteiktos būtent didžiojo Edmono regalijos. Ir aišku, reikėjo jam organizuoti gynybą, nes jau aišku, Osmanų imperijos kariuomenė kartu su sudaryta dar Krymo totoriai prisijungė, reikėjo gelbėtis ir galvoti, kaip atlaikyti. Tai Karlis, čia yra, kaip tik parodžiau visus vadus, kaip matote, Jonas Karlis Chodkevičius, Chotyno mūšio herojai, viduryje mes turime Liubomirskį, Stanislovą Liubomirskį, kuris vėliau po jo mirties tapo didžiojo Edmono karvisiam perdavė būlę. Ir, aišku, kazokų vadas atamanas Sagaidačinas. Čia mes turime schemą, bet aš apie ją nekalbėsiu. Be abejo, Karolis iš tikrųjų, kadangi ir pats karybą išmanė, bet jis samdė būtent karo inžinierius, kurie statė tiltus, reikėjo pirkinės ar pastatyti tiltą, kad persikelti ir vėlgi išnaudojo visą landšaftą ir suspėjo susiorganizuoti ir įtvirtinimus padaryti. Aišku, čia yra, jau mes matome iš paveikslo, tai yra Smuglevičiaus tapyti dalykai. Dabar dar trupučiuką, dar kelias minutės, jeigu dar man įsiduosite, ir aš užbaigsiu. Tai štai Chotyne, ne, Karolis Chodkevičius pasijunta blogai ir 23 dieną jis susikviečia visus karo vadus į savo palapinę ir perduoda bulavą būtent Stanislovui Liubomirskiui. O kodėl galima paklausti, kodėl nesagaidančina, ne kazokų bandai, kuris iš tikrųjų turėjo didelę kariuomenę ir labai sėkmingai kariavo, tuos naktinius karus vedė prieš turkus, nes kazokai naktimis įsiverždavo, prisėgindavo prie turkų kariuomenė palapinių naktį ir tiesiog išskersdavo tuos turkus. Štai tokius sėkmingus pergalės sukėlė paniką, demoralizavo kariuomenę, vedė, tai irgi didelė dalimi buvo prisidėjo prie pergalės.
ženklų. Tai Karolis Chodkevičius be abejo dėl to, kad Stanislovas Lyubomirskis yra didikas, ne, diduomenės, o Kazlų Atamanas tai yra visai kitas lygmuo, tai turbūt tas pirmiausiai. Ir štai 24 jį perveža į pilį iš jo palapinės į Chotino pilį 24 dienas, tai po pietų miršta. Ir vėlgi labai skirtingi yra šaltiniai, kiek jis išbuvo būtent Chotino pilyje. Vieną dienoraštį visai nesenai skaičiau, kad jis vis dėlto, kaip pasirašyta buvo taika su turkais, tik tai spalio 11 dieną, 9 dieną pasirašyta taika, o spalio 11 tai buvo pervežtas į Podolės kamenecą. Ir ten katedroje buvo Rusija, reiškia, Kryboje laikomas. Po to jau atvažiavo jo žmona ir kariuomenės daliniai, būtent jį palydėjo labai iškilmingai į Ostrogą, ten, kur jo antrosios žmonos tėviškė, būtent Ostrogas. Ir čia buvo laikomos, aišku, iškilmingos laidotuvių tos mišios, deginamo žvakės, gėdama ir taip toliau. Ir aišku, įvyko konfliktas su jo dukra dėl testamento vykdymo, kadangi jisai pageidavo būti palaidotas Kretingoje. Dukra, aišku, laukė, kada tėvas bus sugražintas, tačiau Ana Aloiza dėl turtinių dalykų nesutiko, ir ten buvo teisminiai ginčiai ir taip toliau. Žodžiu, ir ilgai ten buvo, jisai nepalaidotas, sakykime, buvo laikomas pilyje metus, ir 1622 metų lapkričio 16 dieną Ostroge jis buvo palaidotas parapinėje katalikų bažnyčioje. Kriptoje, tai tikriausiai po didžiojo altoriumi, man teko būti toj bažnyčioje, aišku, užgriuvusi, bet yra šonas, kur galima įsivaizduoti, kokie nuostabus arkiniai yra skliautai, tai galėjo jis būti laikomas. Bet paskui per tą laiką jo antroji žmona pastatė jėzuitinę bažnyčią ir ten įrengė koplyčią, kurioje buvo Karolis palaidotas. Kaip žinia, pati jo antroji žmona labai uoli katalikė buvo ir taipogi vykdė bažnytinės unijos idėjas, kadangi jo paprastos bažnytinės unijos stačiatikai buvo kaip ir graikų katalikai ir be abejo, kaip kazokų sukilimas Bogdano Chmelnickio, jinai bijodama keršto paėmė vyro palaikus ir pati išvyko iš Ostrogo ir Karolis buvo patalpintas, paliktas Krokuvoje, Motiejaus katalikiškoje bažnytėlėje ir kaip koplyčioje. Ir tik tai po jos mirties įdomiai buvo, kad reiškia Jaroslavas, tai yra jos gimtinė, dabartinė Lenkija. Jaroslave jos palaidota motina, kuri irgi buvo katalikė ir ten įkurtos yra benediktinų vienuolynas. Ir pati Ana Aloiza, antroji ta žmona, labai rėmė benediktinės ir jėzuitų draugiją rėmė ir taip toliau. Ir jinai buvo, mirė 1654 metais, buvo atvežta ir palaidota šalia motinos priemą. Bet ir vėl karai su švedais. Tada išvežtas kūnas šalia vyro paliktas Krokuvoje. Tai kiek man pavyko atsekti toliau, toliau jau pas 1722 metais, duodinimo šiaurės karo, parvežti abiejų kūnai iškilmingai palaidoti Ostrogo jėzuitų bažnyčioje. Bet toliau sekė labai įdomus dalykai ir spėjama, kad Zamoiskiai, kurie buvo jų artimi giminaičiai, įkalbėti benediktinių vienuolių, moterų būtent vienuolino atstovių, palaikus slapta išvežė iš tų koplyčių ten kažkur, kur buvo laikomi iš jėzuitų ir pervežė į Jaroslavą ir buvo pasteikta būtent benediktinio vienuolinę. Paskui pervežta tik į kitos bažnyčios Rusius ir pokaryje. Įgrimbus bažnyčios, reiškia grindims, buvo atsivėrė kapavietė. Ir buvo surasti du karstai, tai aišku, į tuos karstus įdėti dar kiti karstai ir kada jie buvo atidaryti, kad ten buvo Etmono buožė, Etmono, reiškia, delijos, tai yra to iškilmingo viršutinės kostimo dalies sagos. Ir kitas karstas rodė, kad tai būta moters šviesia plaukė, kaip tik jau žmona irgi buvo stropiškai šviesia plaukė. Kodėl spėjama, kad ten buvo vis dėlto karvedys Karolis ūsai rodai būtų išlikę, jis šukuodavo ūsus būtent taip į viršų ir tai rodė, kad
galėjo būti, aišku, tuo metu nedarė DNR. Tada tie visi palaikai, kaulai vėl buvo sudėta į vieną turbūt ir kažkur tai užmūryti. Ir tada 1935 metais dar jau mokslininkai, istorikai, ten dar archeologai dar kartą atidarė tuos kaulus, bandė aiškintis, ar tikrai gali būti Etmonų ir neliko prie tos paties minties, kad vis dėlto čia yra Etmono palaikai. Štai, tai aišku, ten yra labai įdomus dalykai, kadangi tie karstai buvo apiplėšti dar ir prieš tai, kai jie buvo surasti. Tai vienas iš tų vadinamų deimantinių sagų, nu prabangių sagų, buvo dvi parduotos turguje ir yra byla, kad iškvietas žmogus, darbininkas buvo nuteistas. Ir ta bulava buvo sukapota kaip relikvija pardavinėjama. Nu, tokie dalykai, aišku, reikia viską tikrinti, kiekvieną šaltinį, ar iš tikrųjų taip yra nutikę. Taigi šiandieną mes Jono Karolio Chodkevičiaus tiksliai palaikų neturime, bet maždaug žinome, kur jie galėtų būti. Mes aplankėme tas vietas, visą kitą ir, aišku, reikalingi kiti tyrimai. Nu, tikimės, kad mes būsim tokie entuziastai ir pabandysime eiti tolyn tuo keliu, kaip ir prisiliesti prie jų kitų šaltinių, juos publikuoti, kaip ir išversti, sakykime, jo korespondenciją, ataskaitas, kaip ir Rygoje rašydavo Rygos miestiečiams iš lotynų kalbos, bandysim neversti kažką tai daryti. O šiandieną dar noriu pasakyti, kad kaip tik, mat ir kolegos gal paminės, tai Jono Karolio Chodkevičiaus palaikai, tai yra relikvijos mane, sakykime, yra kretingiškiai, sukūrė labai gražų genotapą ir ten sudėtos kapsulės, šešios kapsulės iš jo vietų, kur Lidija tamsi, tai sakykime, tokia kaip ir simbolinis palaidomas, išpildyta jo valia, sugrįžo prie savo, į savo šeimos mauzoliejų. Ir turbūt paskutinis čia atminties vietos Jono Karolio Chodkevičiaus, kur galima rasti jo pagal jo dvarus, pagal tam tikrų ženklus. Be abejo, čia ir Kražiai, ir štai Kretingos, ir va kenotafo. Kenotafas, Marija, turbūt tikrai esate štai padėtas viduryje. Ir be abejo, Jono Karolio Chodkevičiaus horeljefas, kurį vėlgi matėte, atidarėme prieš keletą dienų. Žodžiu, Lietuvos nacionalinė dailės muziejų arba Chodkevičių rūmų kieme. Tai štai vėlgi reikia, taip sakyti, džiaugiamės šiandieną, kad Chodkevičius sugrįžo pas mus ir kariuomenės yra atstovai, mes labai džiaugiamės, kad Žemaitijos brigada yra pavadinta jau tikrai jau vardu, čia gal toliau kalbės kariai, tai ačiū jums labai uždėmesį. Gal klausimų turite? Gal žiūrėte klausimų kas nors? Gerbiu, Janutė, klausimas, ar jisai buvo Vytautų Respublikos Etmonas? Taip, jis buvo paskeltas Varšuvos, reiškia, Seime, abiejų tautų Respublikos kariuomenės vadu. Jis išbuvo 1620 metai gruodžio 5 ir jo žūtis iki pat pabaigos, iki savo gyvenimo pabaigos jis išbuvo. Abiejų tautų, jo, Lietuvos, Lenkijos, nu, jis apskritai vyriausių kariuomenės vadų, kadangi jau reikėjo kovoti prieš turkų osmanus, prieš imperiją. Aš dar turėčiau tokį klausimą. Supratu, kad yra 17 amžius ir apie lietuviškumą yra labai sudėtinga kalbėti tuo metu. Bet ar būtų įmanoma nupasakoti arba pasakyti, pavyzdžiui, ar jis galėjo laikyti, pavyzdžiui, save lietuviu, arba ar patys lietuviai jį galėjo, nors viena reikalingai. Buvo lietuvis, netgi mes pasižiūrėtume, jeigu dabar surastas yra jo inventorius, dvarų aprašymas, tai nekreipingos daro, tai lietuviškos pavardės. Jo visas elgesys, visą laikysena, katalikas, lietuvis, ir jeigu pažiūrėtume į šeimos istoriją, čia dar kitas pasakomas būtų, tai Jonas Karolis Chodkevičius be abejo, jis ruošė savo, kaip sakyti, sūnų, kad jis perimtų ir taptų, sakykime, Kretingos bažnyčios tikriausiai kunigų būtų, globotų juos iki gyvenimo pabaigos tėvą ir motiną. Lietuvis, katalikas, atsidavęs tėvynės sūnus ir ką tik tai galima sakyti, lietuviškai kalbėjęs.
Jeigu jums atkreipkite dėmesį į Karlomachiją, ne, kaip Karlomachija Laurencijus Boiris, švedų poetas, anel yra pasakęs, lotiniškai parašyta, bet ten yra lietuviško žodis, kaip Karolis Patkevičius šaukdavo karius, kokią komandą. Negirdėjo? Muški. Yra lietuviškas žodis, muški. Ir tą muški, reiškia komanda, puolimas, ar ne? Tai ne kaip Laurencijus Boiris tą pastebėjęs yra. Ar dar kas nors turėtų docentį klausimą? Kas turite klausimų klauskite? Jeigu ne, tuomet gal galime padėkoti tada labai stipriai docentį. Ir... Sveikinu visus susirinkusius. Šiandieną yra kažkoks ypatingas diena, Salaspilio mūšio metinės. Tiesa, tai nėra kažkoks jubiliejus. Tačiau 21 metai yra tokia svarbi data kitam kontekste. Kaip minėjo gerbiama docentė prieš tai, prieš 400 metų įvyko Katyno mūšis, kuris mūsų visuomenėje yra kiek mažiau žinomas, galbūt netoks išgarsintas kaip ankstesnė Jono Karolio Chodkevičiaus pergalė. Tačiau tai yra nemažiau svarbus įvykis ir kadangi pirmasis pranešimas buvo skirtas daugiau vienai asmenybei, žmogui, kuris vadovavo Lietuvos kariuomenei, vėliau jungtiniai Lenkijos ir Lietuvos kariuomenei arba visam pajėgoms. Vis tik šito pranešimo tikslas būtų pažvelgti į žmonės, kuriems jis vadovavo. Taip pat ta tokia gana siaura prizmė, tai viena diena, kuri pakeitė, ko gero, viso Katyno mūšio eigą. Ir, na, pažvelgiant šiek tiek į tuo metu prie Katyno susidūrusių kariuomenių, karių organizaciją, ginkluotę ir taktiką. Tai pranešimo tema ir yra 1921 metų rugsėjo 7-oji. Tai yra keturių Lietuvos ir Lenkijos kavalerijos vėliavų kontratika prie Katyno. Na, pabandysim panalizuoti jų organizaciją, ginkluotę ir taktiką. Tai tuos įvykius, kurie vedė prie šios rugsėjo 7-osios. Na, pirmiausiai trumpai apie 1621 metų Katyno kampaniją ir kariaujančias puses. Na, kaip žinome, 1621 metais ketvirtiniame Dviejų Respublikos pasienyje vyko pats didžiausias Zigmanto Vazos valdymo laikų mūšis. Nei Salaspilis, nei visi kiti mūšiai Rusijoje, Livonijoje, netgi ir vėlesni Rusijoje, jie neprilygo šiam mūšiui savo mastu ir kariaujančių pusių pajėgų dydžių. 21 metais rugsėjo 2 dieną ir spalio 9 dieną prie pasienio tvirtovės Katyno, Jono Karolio Chodkevičiaus vadovaujamos rinktinės Lenkijos ir Lietuvos bei Zaporožės kazokų pajėgos kovėsi su Osmanų imperijos ir jos savo kariuomenėmis. Tai nebuvo viena Turkijos kariuomenė, kaip mes galime įsivaizduoti, atžygiavosi iš Mažosios Azijos, tai buvo daug daugiau ir tai buvo daug rimčiau nei, tarkim, tie patys šiolaičiauja. 16 amžiuje labai sustiprėjusi Turkų valstybė užėmė, iki tol jos puolimui visi priešinusius kraštus. Taip pat ilgai ir sėkmingai jisai kovojusią Vengrijos karalystę, kurios kariuomenė buvo įveikta 1526 metų Mohačo mūšyje. Vėliau dėl teritorijos įtakos osmanai varžėsi su Šventąja Romos imperija ir kitomis Europos valstybėmis. Tai yra tokios supergalios 16-17 amžiuje, kurios mažai turėjo savo konkurentų vakaruose, Europoje, bet osmanai buvo pati rimčiausia grėsmė jau tuometinė Šventąja Romos imperija. Tai austrams, bavarams, čekams, slovakams ir visiems kitiems, kurie buvo kolovus gausdavams. Na, o rytuose buvo Persija. Su to pačia Persija turkai varžėsi dėl įtakos, dėl teritorijų. Jisai jis kovojo, tai rodė, kad imperija labai plečiasi ir jį judės toliau šiaurę. Naujus karius sukėlė ir jos teritorijos bei įtakos turo plėtimas Lenkijos ir Lietuvos linkme. Pretekstas karui su Abiejų Respublika, Lenkija ir Lietuva, buvo tokie abipusiai Zaporožės kazokų ir
kurie buvo pavaldus Lenkijos karaliui didžiajam kunigaikščiui ir sultono pavaldžių Krymo totorių antpuoliai. Vieni kitus puldinėjo ir tai buvo viena iš priežasčių, kurią buvo žvelgiama tuomet, kai tiesiog atėjo laikas kariauti ir buvo tam noras. Na ir žinoma, buvo ir kitų dalykų, kurie paskatino, tai taip pat ir Abiejų Respublikos interesai Moldavijoje, toje kunigaikštystėje. Ir žinoma, Abiejų Respublikos sąjunga su Habsburgų valdoma Šventąja Romos imperija. Po sunkaus Lenkijos kariuomenės pralaimėjimo turkams ir totoriams metai iki Kotino, 1920 metais, savo jėgomis pasitikintis jaunas ir ambicingas sultonas Osmanas II. Nusprendė pradėti puolimą. Tuo metu, kai sultonas įsivėlė į naują karą, jis buvo dar paauglys, tai buvo 17-18 metų. Matyt, tai buvo viena iš priežasčių, kodėl Kotino žygis ir visas karas vyko būtent pagal tokį scenarijų, koks ir nutiko. Sultonai pavaldžios pajėgos buvo mobilizuojamos įvairiose imperijos žemės. Kariai buvo šaukiami iš Anatolijos, dabartinės Mažos Azijos, Rumelijos, tai yra dabartinių Balkanų, Sirijos teritorijos, Krymo ir kitų provincijų bei visavo žemė. Ši kariuomenė žygiavo prie Lenkijos ir Lietuvos valstybės, Osmanų imperijos tuometinės sienos, kurią žymėjo Dniestru. Dniestro upės kranto kaip tik ir buvo Kotino tvirtovė, kuri buvo tokia kaip raktas į Abiejų Respublikos žemės. Taip žvelgsime į istoriografiją pateikiamas duomenis sultonui pavaldžias pajėgas, kurie Kotino sudarė 200 tūkstančių karių ir pagalbinių žmonių. Tačiau karinė kampanija mūšį nuodugniau tyrinėjo istorikai, laikų šį skaičių gerokai padidinta. Jie mažino sultono žmonių skaičių iki 98-104 tūkstančių karių ir kelių 10 tūkstančių pagalbinių žmonių su 62 pabūklais. Atremti priešo Abiejų Respubliką išrašė gana gausias pajėgas, tai buvo 53 husarų vėliavos, iš viso 8 tūkstančių karių. Taip pat keliasdešimt kazokų, lengvosios kavalerijos vėliavų, 10 vakarietiškų kavaleristų reikalavimų dalinių, 5 vokiškosios pėstininkų pulkus arba regimentus, daugiau nei 3400 karių. Na ir 29 lenkiškų pėstininkų kovas arba vėliavos. Iš viso dalis tai buvo 33 tūkstančiai karių, šiek tiek daugiau, bet atmetus formalius etatus, kurių tuo metu buvo gana daug kariuomenėje, karių skaičius turėjo siekti 25-26 tūkstančius. Na kaip matome, pajėgų skirtumas yra maždaug 1-4. Sąjungininkus atrodžius kazokų pajėgas sudarė apie 30 tūkstančių žmonių, todėl kaip tik dėl čia labai rimto pastiprinimo jėgos įsilygino ir buvo maždaug 1-2. Paminint 21 metų Kotino žygį, verta atkreipti dėmesį tai, kad tuo pat metu prieš švedus Livoniją kovėsi Kristupo II Radvilos kariuomenė, Lietuvos kariuomenė, kuriai vadovavo kitas Lietuvos didikas. Ir ši kariuomenė turėjo taip pat gausią kavaleriją, vien husarų buvo 1800 karių, skaičiuojant etatais. Na ir tais metais pademonstruotos LDK mobilizacinės galimybės buvo išties įspūdingos, vien sunkiosios kavalerijos 3000 buvo skaičius, kurio nepavyko mobilizuoti jokiais vėlesniais metais. Didžiojo etmono Jono Karolio Chodkevičiaus ir lauko etmono Kristupo Radvilos pajėgos turėjo apie 23 vėliavas sunkiosios kavalerijos, husarų, ir tai iš viso 3,5 tūkstančio etatų. Lietuvos žemės kunigaikštystės ir Karūnos arba Lenkijos kavalerija, ypač husarų vėliavos, buvo smogiamoji etmono Jono Karolio Chodkevičiaus vadovaujamų pajėgų dalis. Jos vaidmuo viename iš 21 metų rugsėjo pradžios prie Kotino įvykusio susidūrimo buvo lemtingas. Kokie buvo mūšyje dalyvavusios mano kariuomenės kavalerijos ir pėstininkų bei Lenkų lietuvių sąjungos kavalerijos organizacija ir ginkluotė? Kokios buvo žūtbūtinės kovos stovėjusių karių savybės? Ar skyrėsi jų motivacija? Prie Kotino sutelktos Osmanų imperijos pajėgos buvo labai mišrios sudėties. Kartu su turkais sultono nurodymo žygiavo bosniai, serbai, juodkalniečiai, bulgarai, albanai, sirai, kurdai, vengrai,
graikai, valakai ir moldavai. Labai tikėtina, kad krikščionys, kurių, kaip matome, čia buvo ypatingai daug, žygiavo į karą vietu noro, daugelis apskritai troško savo ankstesnio priešo, Osmanų imperijos pralaimėjimą. Ir neskaitant kai kurių dalinių, kovinės dvasios šioms pajėgoms iš tikrųjų turės pakakti. Iš dalies Europos kraštų į kariuomenę pašauktų daliniai ne tik neįjokė priešiškumo lenkams, lietuviams, kovinės kazokams, bet net ir žvelgė juos kaip ir galimus sąjungininkus. Turkiai turėjo rimtų aprūpinimo problemų, kariuomenė stokojo maisto, pašaro. Inžinieriams taip pat trūko kai kurių priemonių darbai. Tačiau jam užtako parako. Tokia kariuomenė nebuvo pasirengusi ilgai apsiūšiai. Todėl turėjo per kuo trumpesnį laiką sumušti savo priešą ir užimti Kotyną. Kariuomenė dominavo kavalerija, pirmiausia skirta žygiams ir veiksmams atvirame mūšio lauke, jo tokia manevriniam kariui. Tačiau labai sunkiai tokia kariuomenė buvo išlaikoma apsiausties metu. Valymos vietovė, kurioje tokia raityje įsidėstydavo, labiausiai jau tapdavo žirgų aprūpinimo problema. Visoje Osmanų kariuomenėje mūsų dėmesio labiausiai vertas dvi formuotės, tai yra Spahi ir Janyčarai, kurie tiesiog dalyvavo rugsėjos metus dienos polime. Spahi buvo turkų pajėgų sunkioji kavalerija. Čia matome dvi tokias iliustracijas. Priešasis Spahis yra tas Spahis. Kuriai buvo gribus skirstyti pulkus, vadovaujamos Čeribašų ir Subašų. Žemesni karininkai buvo vadinami Aibėjai. Osmanų imperijos Spahiai priklausė dabarininkų sluoksniui, o jų sunkioji kavalerija buvo laikoma elitinė. Ir priklausė turėjo taip pat sultono gvardijai. Šie kariai turėjo žemės valdas, tai yra timaros. Beje, žemės valdos skirtingai nei Lenkijoje Lietuvoje nebuvo jų paveldimas, jie buvo tiesiog jų valdytojai. Pasibaigus jų gyvenimui, nuo tos valdos grįždavo valstybė ir paskui jų sultonas, vietiniai valdžiai spręsdavo, kas toliau tas valdas turės. Bet būtent nuo šitų valdų timarų priklausė karių ginkluotės kokybė. Nes pagės įprastai dėvėdavo šarvus, kuriuos darydavo žinučiai. Tokie brandiniai iš žydelių sudaryti šarvai. Ir plokštelinių šarvų kombinacija, kuri buvo paplitusi ir 17 amžiaus pradžioje. Kario galvą saugodavo šalmo šišakas. Čia matote plokštelinių šišakas, kurie papuošti tokiamis plunksnomis arba plumažo. Vėliau Europoje padėtų vadinti sultonais. Čia irgi susijęs su turko tam tikra kultūrinė įtaka. Šiaip šalvai buvo rimti, pagaminti iš plieno, šarvai taip pat, tai visą vertėjo sunkioji kavalerija, kurie iš europiečių kavalerijos gerokai skyrėsi, bet nebūtinai blogai prasme. Karys nešiodavo taip pat ir metalinės ginklų apsaugos, ir tai sustiprindavo jo kaip kario apsaugą. Šiuo artimiame amžiuje turkų sunkioji kavalerija naudojo vengrų iš vengrų perimtos keturkantis metalinės skyrės, kurie šiaip matome. Tačiau panašu, kad 17 amžiuje juos pakeitė apskritimo formos azijetiški skydai, kalkanai. Spakiai buvo ginkluoti turkiškais nežymiai lenktais kardais su gana ilgomis ir ties, čia matome šaką, matome dar vieną spakį. Čia yra tik turkiško kardo vaizdas, kaip matote, svoris koncentruojamas ties geriaštė ir tokie ginklai buvo ypatingai tinkami kirčiams. Jie nebuvo skirti fechtavimui, tiesiog pažeisti priešo apsaugą, šarvus. Na, jeigu jis jų neturi, tai to blogiau. Ypatingai buvo pamėgti tokie kirčiai, kuomet kertant kardo priekinę dalim. Priešininkai yra tiesiog neįskirtama, o prašiausiai slystama jo kūno paviršiumi ir išėjo labai ilga ir tokia gili krūtinė žaizda. Na, žinom, pirmiausiai, tai tokių ginklų poveikį Europoje patyrė vengrai, po to lenkai lietuviai, kurie stengiasi iš pasimokyti ir juos perimti. Na, o kita šalis, kuri nebuvo pasiruošusi susidūrimui su tokia turkų kavalerija, buvo austrai, Šantaramos imperija, kurie pradėjo su jais kovoti 16-ams pabaigos, 17-ams pradžioje, labai greit pradėjo keisti savo karių apsaugą. Ypatingai šalmus ir stiprinti šalmus.
Prie Sipagio, leidinio koloristo, buvo kabėdavo ilgas atveriamasis kalavijas, žinomas koncerto pavadinimu. Mūšyje puolimo jis pagė turėjo ilgas sietis su vėliavėlėmis. Čia mes keletą galėjome matyti. Štai kairėje pusėje yra Sibirkos pabaigos Sipagio. Neypatingai jie pasikeitė nuo Putino mūšio laikotarpio. Tik tai jau skydai yra apsupimo formos. Ir matome ilgas sietis. Čia, aišku, jos vaizduotas ne visų ilgio, kadangi spagių ietis jos siekdavo 4-4,5 metrų ilgio. Ir turėdavo vilkus. Ypatinga jų savybė buvo ta, kad jie, kaip išgirsime ir kitos ietis, buvo tuščiavidurės iki laikymo vietos. Ir todėl pakankamai lengvas, kad raitelis viena ranka galėtų jos valdyti raitomis. Taip pat turėdavo tokią atsvarą, kuri saugojo raitelio ranką nuo priešo zinko pataikymo. Spagiai, kaip matote, prie balno turėdavo lankus. Čia daugiau aš matosi strėlės, jeigu jas strėlės yra ir lankai. Na ir gana negreitai buvo pereita priešo lankui ginklų. Šunamieji ginklai 17 amžiaus Turkijoje, jie paplito, bet raitelių gretose netai greitai, kadangi spagiai turėjo patys apsirūpinti ginkluotę, o kadangi šunamieji ginklai buvo brangus, tai ne visuomet jie savo galėdavo atleisti. Sinizuoto aprūpinimo valstybės tuo metu spagiai gretose nebuvo, neskaitant kai kurių lėtinių jau gvardijos dalinių. Na, ilgai, jau 17 amžiaus, galbūt vidurinėje antroje pusėje, jų ginkluotė papildė pistoletą. Bet, kiek žinoma, apskritai, tokių ginklų turkų kavalerijai Chotino mūšio laikotarpio galėjo nebūti, bent jau žinių apie juos tokių užtikrintų trūksta. Ginkluotės pagis priminė dėlių daliniai, tai yra dešiniai pavaizduoti raiteliai. Jeigu įsižiūrėsite į juos, jie yra panašus į centės minėtos Lenkijos ir Lietuvos husarus. Tai nėra statinės dalykas, kadangi ši kavalerijos rūšis buvo skirtinė Turkijoje. Jie sudarė visalioms užduotims skirti ir mūšyje dažnuo apie drąsą įsiskirdavę kariai. Tai visiškai nešioja laukinių žvėrių kailius, iš paukščių plunksnų pagamintos sparnus ir kitas detalės, kurias vėliau vengrai, lietuviai ir lenkai iš jų perėmė. Tačiau turkų paplitę leopardo kailiai siejami su legenda apie persų didvyrį Rustemą, kuris nuolatos nešioja leopardo kailį. Vertu kaip įdėmėsi tai, kad būtent spagių ir dėlių ginkluotė tapo, pavyzdžiui, vengrų, lenkų, lietuvių savo ginklams ir iš dalies kovos būdams sukurti. Ilgą laiką osmanų kariuomenės elitui ir sultono gvardijai buvo priskiriami janyčarų daliniai. Šie pėstininkai buvo profesionalai, kurių pragyvenimo šaltinis buvo karinė tarnyba. Kariai dar būdami vaikais būdavo atrenkami iš krikščionių šeimų, o vėliau auklėjami laikantis griežtų islamo taisyklių. Janyčarai pelnė grėsmingos karinės jėgos šlovę, kurios vien vardas gąsdino priešus. Iki 16-17 amžiaus sandoros atrodė, kad visas vienuoliškas janyčarų gyvenimas buvo tarnybos sultono kariuomenėje, buvimas kareivinėse, tuomet, kai nereikėdavo dalyvauti žygyje. Tačiau ilgainiui viskas pasikeitė. Kariai pradėjo kurti šeimas, užsiimti prekybą ir matais. Janyčarai buvo organizuoti į pulkus, kurie savo ruoštu buvo suskirstyti į šimtines arba pulkus. Tai buvo nuolatiniai daliniai, kuriuose buvo praktikuojamas kovinis rengimas. Jie buvo nuolatiniai. Janyčarai buvo ginkluoti ietimis, kardais, durklais, levardomis ir kitais kertamais įdėriamais ginklais, o taip pat jų gretose 16 amžiuje labai paplitus šaunamaisiais ginklais. Turkų janyčarų naudotos kerbūzos, iš pietos turėjo atskirą pavadinimą ir buvo vadinamas janyčarėmis. Tai buvo pačių turkų ginklininkų gaminamas šautuvas, tokiu masyviu didelio kalibro vamzdžiu ir dirbtinė spina. Tobulėjant ir priimtant šaunamaisiais ginklams iš labai plačių visuomenės sluoksnių buvo galima darbuoti vis daugiau šaulių. 17 amžiuje janyčarai apsiginklavo pistoletus. Šie rinktiniai kariai buvo centralizuoti aprūpinami osmanų ginklininkų korpuso pagaminamais ginklais ir įrankiais. 16 amžiaus pabaigoje, 17 amžiaus pradžioje vykusio karo su Šventos Romos imperijos kariuomene daugiausiai austrijos laikotarpiu, turkai dar labiau padidino janyčarų korpusą, stengiantis karinėms kompanijoms atrinkti vyrus gebančius naudoti šaunamuosius ginklus. Korpusas buvo didinamas į jį įtraukus turkus, musulmonų tikėjimo žmonės,
kaip žinome, prieš tai buvo krikščionys, leidžiant kariams šalia tarnybos turėti papildomas pragyvenimo šaltinis. Didėjantis ir karui mažiau tinkančių žmonių, toksai srautas kariuomenėm, žinoma, neigiamai atsiliepė pačių Ničiarų korpuso kovinėms savybėms. Lyginant su Europos kariuomenės pėstininkais, Ničiarų taktikos trūkumas buvo šaunamų ginklų ugnies organizavimas. Taip, kaip buvo naudojami šautuvai, kaip buvo organizuojami ugnis. Turkų kariai nešaudė sąlygomis. Todėl jų ugnis nebuvo visai reguliari ir nebuvo koncentruota reikiamo metu. Ypatingai tuomet, kai reikia atmušti plačią kavalerį. Dabrai paėmas Osmanų imperija vėlavo naudotis 16-17 amžiaus Europos mokslo revoliucijos pasiekimais, todėl jų kariuomeniai ne visuomet sekėsi perprasti kovinės taktikos naujoves ir jas pritaikyti. Karo veiksmams prieš turkų kariuomenę prie Kotino, į karo veiksmus prie Kotino turkų kariuomenė žygiavo ne visai pasiruošusi. Spahija atvyko su pilna šilkine apranga, kuri nebuvo pritaikyta rugsėjo spalio šaltiniu, tad karių gretose plito ligos. Na, praktiškesni buvo rudens šalčiai tinkančią aprangą vilkintis į Ničiarą. Lietuvių ir lenkų bajorai, kalbant apie oponentus turkų, labiausiai vertino tarnybą caro vėliavose, kurios jau 16 amžiuje tapo kavalerijos branduoliu smogiamąją dalimi. Lietuvos žiūrės karybėstysis kariams, caro ginkluotė, kovos būdas buvo įprastino 16 šimtmečio. Viduomenėse bajorų puoselėjama vasališka tarnyba 17 amžiaus pradžioje buvo vienas svarbiausių Lietuvos karybą sudarius elementų. Organizacija ir ginkluotė bei kovos būdų ją priminė ankstesnės epochos riterius ir tuo pat metu jų skyrėsi. 16 amžiuje ir 16 amžiaus pabaigoje, 17 amžiaus pirmajame dešimtmetyje, sarai dėvėdavo šarvus, kurie sudarė šaltiesiems ginklams ir dalies plaukams atsparė plieno pirasą, sunkaklę, po kurias buvo nešiojamas varžybočiai. Na, arba tiesiog tokie papildomi vakarietiški šarvų elementai. Čia kaip tik truputėlį užbėgant priekį mes matome Lietuvos didįjį etmoną Joną Karolį Kutkevičių, kuris prie Kutino vadovavo bendroms mūsų pajėgoms. Ir pro pavaizduotą dešinėje langą yra matomas pats Kutino toks vaizdas truputėlį išplaukęs. Na ir gerai įsižiūrėjęs, pamatosi kavaleristai, kurie puola vieni kitus, laužia vienietis. Čia be jokios abejonės yra vaizduojami ir Lenkijos bei Lietuvos vasarą. Tik graviūra sukurta jau 17 amžiaus viduryje. Kalbant apie Lietuvos ir Lenkijos sunkiuosius kavaleristus, kurie 21 metais, rugsėjo 7 dieną, kontratakavo turkų kariuomenę. Štai matome du šarvų variantus. Vienas yra toksai kairėje pusėje pataikytas lietuvių lenkų su vengriškai kirasa, kuri šiaip, jeigu jūs išplėsit, yra sudaryta ne iš tokio vientiso didelio plieninio segmento, bet iš atskirų tokių dalių, kurios tarpusavyje yra sujungtos kitomis kniedėmis ir dažais. Tai reiškia, kad raiteliai yra pakankamai lankstūs, tuo pačiu segmentai besiremdami vienas į kitą, užtikrina dar geresnę apsaugą nuo šaltųjų ginklų ir ko gero šaunamųjų ginklų. Šalmas kapalinas, kuris čia pavaizduotas, jis yra kairėje pusėje, yra su tokia sprando apsauga, kuri turėtų saugoti nuo kirčio kardo. Ypatingai matosi ankstesnių karų įtaką, kadangi nuo turkų kavaleristų ypatingai kirčio buvo stengiamasi apsaugoti tokiamis kiemėmis. Na ir kitas šarvų komplektas, jis yra jau iš Šventos Romos imperijos arsenalo iš Graco. Tokiais šarvais taip pat buvo apsirūpinama jas įsivežant iš Austrijos, pietų Vokietijos. Tai ypatingai svarbus toksai karybos elementas, kadangi pati kirasa jie taip pat yra atspari pistoleto ir atribuzo kulkoms. Aišku, sunkiau jie pasiduoda už pietų kulkoms. Ginklų, kurie buvo turėjo ilgesnius vamzdžius ir turėjo žymiai didesnio galingumo, žymiai didesnį šalmą įgalę. Šalmas yra šešakas, dauguma vasarų būtent tokius ir nešiojo. Ir matote, rankų apsaugos ir kūną žemiau vėsmens dengianti tokia žieduočia apsauga. Jie užtikrindo ypatingai gerą pažiūristų mobilumą, judrumą,
gebėjimą panaudoti puolamosios ginklus, taip kaip dažniausiai to negalėjo daryti vakarų kavaleristai. Jie iš dalies buvo tuo metu sukaustyti tų šarvų, kurias nešiojo ir kurias iš esmės paveldėjo iš viduramžių. Tai kaip tik šitie dalykai buvo pritaikymas Lenkijos ir Lietuvos kavalerijos kovai su Osmanų kariuomene. Ir žinoma, tuo pačiu ir su vakariečių priešu. Pati ginkluotė visar buvo labai įvairi. Prie šono buvo nešiojamas kardas, čia matome kardą viršuje. Šiaip jis labai primena turkišką kardą, kadangi jis per vengrus iš turkų buvo perimtas. Savybės yra maždaug tos pačios, tik tai aišku, jis yra tobulintas ir turi tokią kryžmą, viena jūga, kuri primena vakarietišką kalaviją. Tai jis turėjo tokį resvačių sakramą simbolinę reikšmę. Na ir apačioje yra daromasis kalavijas koncertas, kuris buvo nešiojamas visaro po kelių. Ir turtinas prie balno. Tai yra daug ilgesnė geriaškinė į kardas turintis ginklas, kuris buvo naudojamas tuo metu, kai sarai sulaužydavo dėtis, jį neturėdavo. Buvo naudojamas kaip dėtis pakartos. Ginklai buvo kalami Lenkijos ir Lietuvos kalvėse, tačiau taip pat buvo įvežami iš Vengrijos, Austrijos, Italijos, taip patingai aukštos kokybės geriaškės, kurių karuose prireikdavo. Na, o dėklose priešais valno saras apie laikydavo porą pistoletų. Tokie pistoletai, atopinėmis spinomis tuo metu, jie taip pat buvo parankus kovojant, ypatingai tuomet, kai uždavo jėtis. Na, žinoma, dar keliai žodžiais paminėjant saro jėtis, tai ginklas, kuris iš dalies buvo pabūdintas prieš tai kalbant apie turkus. Tai ginklas, kuris tuši vidurės iki vidurio, iki laikymo vietos, dėl to pakankamai lengvas. Tačiau jis buvo vienkartinis. Žiūrint, tai jis kainuodavo labai brangiai. Tai yra maždaug 9 auksinais Vilniuje 17 amžiaus pradžioje vertinamas ginklas. Ir tai buvo 9 kartus daugiau nei, tarkim, kazokų vietos. Vieną aprūpinti tokiais ginklais kavaleristus turėdavo rotmistrai, jų vėliau vadai, tačiau pagrindinė visa likusi našta, tačiau dalinių aprūpinimo, jie tekdavo kariams, draugams. Terminas draugas maždaug atitiktų dabartinį puskarininkį, kuris žygiuodavo, prisijungdavo prie vėliavos kartu su savo palyda, su vėliniais kariais, aišku, tarnais. Kadangi pats tos karys buvo bajoras. Savo draugais dažniausiai tapdavo dviejų kategorijų žmonės. Tai yra jaunesnieji sūnus, kurie gaudavo karinį tarnybą ir reikalingą ekipuotę ir išvykdavo iš tėvų namų ieškoti savo gyvenimo kelią. Ir taip pat mažai žinomų, palyginti nuotingų bajorų giminės atstovų. Jiems karinė tarnyba elitiniuose kavalerijos daliniuose buvo galimybė iškilti aukščiau, pelnyti aplinkinių pagarbą, išsikovoti aukštesnę visuomenę padėtį. Užtikrinti geras valstybinės pareigas. Na ir galiausiai negalima pamiršti bajorų gretose paplitusių vertybių. Savo valdymo ir savo krašto laisvės, kurią reikėjo ginti. Nekyla abejonių, kad 1921 metais prie Kotino sutartų Vidurio Respublikos pajėgų kavalerija buvo gausu patyrusių karių. Amžiaus pirmaisiais dešimtmečiais karinėse kampanijose dalyvavusių amžiaus pradžios karinėse kampanijose Livonijoje ir Rusijoje. Tai buvo veteranai, kuriems vadovavo autoritetingas Lietuvos didysis etmonas Jonas Karolis Chodkevičius. Kalbant apie pačią ataką ir turkų ataką ir lietuvių bei lenkų kavaleristų kontrataką. Mėnesį trukusio mūšio metu tikras pozicijas gynė lenkų lietuvių kariai, visapruožės kazokai, vienos po kitos mušinėjo didelė kitybinė persvara turinčių priešo atakos. Na, bet viena esminės įvykis vis tik yra rugsėjo 30. Būtent tą dieną, čia schemoje mes matome įtvirtintą stovyklą, kurie lietuvių ir lenkų įsidėstė maždaug čia, ir Ukrainos kazokai šiek tiek kariau laimė. Būtent per dieną turkai pamėgino užimti ir viską užėmė, sunaikinę dalį net lenkų pajėgų,
kaip, nu, Žičevskio šansas. Žičevskio lopai tvirtinimas. Tuomet, kai šie tvirtinai buvo žinti, iš tikrųjų atidėliojant, link jų buvo nusiūstos gausesnės turkų pajėgos, kurias istorikos skaičiavimas galėjo sudaryti 10 tūkstančių karių. Tai buvo Lenkijos ir Lietuvos kariuomenių pozicijų tvirtumo išbandyti ir ko gero jas palaužti turėjusios pajėgos. O Etmano Jono Karolio Chodkevičio sprendimo šią jėgą turėjo sustabdyti husarai. Sunkiojo Lenkų ir Lietuvių kavalerija. Puolančius turkų dalinius turėjo atremti 4 Lenkų ir Lietuvių kavalerijos pajėgos. Tai buvo Jono Karolio Chodkevičio savo vietą, kurią tiesiog išlaikė ir organizavo Etmanas. Tai buvo 243 raikai. Taip pat Mikulojas Boguslavo Zinavičiaus savo vietą, 121 raikius, gerokai mažesnė. Mikulojaus Sinevskio savo vėliavą vienintelė, kuri buvo Lenkų, tai buvo 160 raikių. Na ir Jono Radominos Ritaro vėliava. Iš tikrųjų, po šio pavadinimo stepėsi husarai, kadangi tai buvo įvardinami husarai, kurie mūšyje neturėjo iečių. Iš viso 31 raikius. Tai labai negausios pajėgos, kaip matome, Lietuvos Lenkijos kavalerija sudarė 605 raiteliai, kurie turėjo kontratakuoti maždaug 10 tūkstančių karių turkų korpus. Atėjantys susidūrimas turkų kariuomenę ir kitus 200 metų žygio ir Osmanų imperijos įvykius dienoraštyje prašė Lietuvos kariuomenės vachmistras, Naugardo vėliavininkas ir kasterionas Jonas Radominas. Kino kampanijos įvykiams aprašyti jis skyrė juotą testą, po kurio labai įdomiai pasirašė neturtingo kareivio Frydricho Varaktigo vardu. Puolančius turkus, štai čia buvo įsidėstę turkų įčiarai ir kavaleristai, vidutis lik Čevską įtvirtinimų, tai puolančius turkus lietuvių žemkų kavaleristai turėjo pasitikti judėdami pro labai siaurą perėją tarp Dentoto šansų ir likusių tvirtinimų ir pabandyti kontratakuoti juos iš plano. Kadangi toksai veiksmas turėtų būti pakankamai netikėtas ir galėjo pasibaigti sėkme. Būt kiek kitaip viskas būtų, jeigu būtų stengiamas atakuoti iš fronto. Štai kalbant apie turkų judėjimą link įtvirtintos Lenkų lietuvių stovyklos. Išsirikiuota buvo tokiomis dviejomis linijomis, kurias sudarė spadžiai, tai kiti kavaleristai žygiuojantys pirmoje linijoje ir dvičiarai ginkluoti šaunamais įsigintais išsidėstę antroje linijoje. Judėdami pro gana siaurą koridorių, lietuvių ir lenkų kavaleristai turėjo išsirikiuoti, pasiruošti mūšiui ir juos atakuoti. Šiaip turint omenyje palančio priešo pajėgų dydį ir beveik neabejotinai gilią rikiuotę lietuvių lenkų kavaleristų stotis buvo ypač rizikinga. Reikalaujant tiek kiekvieno kario drąsos, tiek labai tikslių detalių ir kolektyvinių veiksmų. Didėjančio turkų korpuso kariai nematė iš lenkų šansų pusės dengiamų savo vėliavų. Na ir Osmanų kariams pradėjo šturmuoti tvirtinimus, Lietuvos didysis etmonas Jonas Karolis Chodkevičius sakė, kad atakuoti. Lietuvių lenkų husarai puolė dešinį turkų flangą. Koridorius tarp pagrindinių tvirtinimų Žičevskio ir Nakupšanso buvo gana siauras, todėl husarų vėliavos turėjo judėti po jį pailiui. Pirmoji priešo gretas įsirėžė Sinevskio husarų vėliavos Lenkijos kavalerijos dalinys. Štai čia jo puolimo kryptis. Jis buvo dešinėje. Išnėjame sparne, tuomet, kai Lenkų kavaleristai įsirėžė į turkų rikiuotę, ją iš dešinėje flango parėmė Chodkevičio husarų vėliavą, gerokai gausesnė, jis rikiavosi maždaug ties vidurio. Na, įkandien sekė Polas Kosimino Mikulojaus Zinavičiaus husarų vėliavą, po to Naugarduko vėliavininko Jono Radominos įtarą įsivardino husarą. Štai čia. Husarai, aišku, pirmiausiai laikantis įprastos taktikos smogė ietimis,
Vėliau kovėsi kardais, rikiuotė buvo labai kompaktiška, todėl reikėjo tikėtis sėkmės. Mano raitelių linija buvo šiaip jau labai greit sutrikdytas. Sutrikdyta ir tas smūgis buvo tiek stiprus, kad rikiuotė priešininkų pradėjo byrėti. Tai vyko gana greit. Tačiau pagrindinės problema tuo metu buvo ta, kad visos kavalerijos vėliavos buvo pridengtas flangais, žiūrėjus turėtumų tvirtinimai, tačiau kaip tik Jonas Balinas Husaro vėliava, ji buvo atviru flangu ir ją, žinoma, pasinaudojo plaukai apšaudė turkų jančiarą. Ji nupiešo reikėjote besiveržęs Husaros, vis labiau suko jančiarą pėstį. Tačiau atakuota tiek efektyviai, kad smūgio net laikėsi turkų raityje, po neilgai trukusias kovos pradėjo bėgti. Iš mūšio lauko sprunkantys raiteliai sugriovė jančiarą rikiuotę. Puolimo metu iečių neturintys Jono Rudaminos husarai patyrė didelių nuostolių, tačiau kartu su kitomis trimis husaro vėliavomis parbloškė turkų kariuomenę. Tiek kavalerija, tiek jančiarus, kurie buvo priversti greitai pasišalinti iš mūšio lauko. Rašydamas apie šios susidūrimo pasekmes, Jonas Rudamina minėjo stulbinantį psichologinį efektą. Osmanų pajėgos daugiau nedrįso pulti sunkiosios kavalerijos gynimo poziciją. Nėra tiksliai žinoma, kiek nuostolių osmanų kariuomenei padarė Chodkevičiaus husarai. Tačiau amžininkų teigimu jų galėjo žūti iki 500. To visiškai užteko tam, kad visa puolanti turkų rikiuotė atsitraukė. Duomenys apie lietuvių ir lenkų kavaleristų nuostolius tikslesni. Žuvo mažiausiai 34 raiteliai. Chodkevičiaus vėliava neteko 6 draugų ir vėliavininko, krito rotmistras Mikalojus Zinavičius ir 3 jo vėliavos draugai. Vyko Siniavskio vėliava prarado 3 draugus, o Jono Rudaminos vėliava neteko 9 draugų. Na ir žinoma, čia nepaskaičiuoti dar mažiausiai 40 žuvusių vėlynių karių. Mūšyje kritusios karių šlovino ir jų drąsą įamžinančios epitafijos, spausdinti tekstai ir laidotuvėse ištarti žodžiai. Kartais mirties aplinkybės buvo pasakojamas itin detaliai. 1922 metais įvykusi prie Chotyno žuvusio Polocko kaštelionų husaro vėliavos rotmistro Mikalojaus Boguslavo Zinavičiaus laidotuvėse asmuo pavardė Kasišas apibūdino kario žūtį šiais žodžiais. Savo ietimi jis prasimušė Katankės pagonių eiles, stebuklingai ir drąsiai keldamas galvą link saviškių. Tačiau netikėtai patyrė staigų smūgį į šalmą, nukrito nuo žirgo, sulaužtą žandikolio ir išrasta blužnimi. Liūto dorybė mūšio lauke išlautais viduriais tebekovoti dėl laisvės, laisvę ir mirtį. Mintys apie Polocko kaštelionų žūtį – tai idealizuotas ir to pačiu makabriškas pasakojimas apie didvyrišką vieno iš kontratakų dalyvavusių husarų mirtį. Po pralaimėjimo rugsėjo 7 dienos kautynėse netrukus įvykusio nesėkmingo šturmo osmanų kariuomenė, ko gero vengdama naujų susidūrimų su husarais, pakeitė pagrindinę puolimo kryptį. Turkai mėgino pralaužti Zaporožės kazokų gynimą. Tiesa, to padaryti jiems taip pat nepavyko. Spalio 8 dieną buvo pasirašyta taikos sutartis, o spalio 10 dieną osmanų pajėgos įsitraukė nuo partizanų. Lietuvių lenkų kavalerijos kontrataka buvo jos taktinio ir to pačiu moralinio pranašumo prieš rytinius turkų darinius jojimus. Ji dar kartą atskleidė Lietuvos didžiojo etmono Jono Karlo Chodkevičiaus karžio talentą ir aiškiai pademonstravo tai, kad kadaise osmanų karių pavyzdžių rimti lietuvių lenkų kavaleristai 17 amžiuje pralaukė savo mokytojus. Kalbant apie Chotyno mūšių įamžinimą ir apie tą lauką, kurį vyko net susidūrimas, tai visas mūšis, vien muziejus, kuriame galbūt teko kai kuriems iš jūsų lankytis, tai yra dabartinė Ukrainos teritorija, Chotynas, Chotyno teritorija. Negalime išvysti tarp kitų, galbūt netgi ne tiek žinių 17 amžiaus pradžios karvečių ir Lietuvos didžiojo atmojeno karo Chodkevičiaus būstą. Nuotra, kad čia daryti 17 metais. Na, ir pati vietovė. Įsivaizduokite, čia yra citadelė Chotyno. Linkui buvo didžiuliai įtvirtinimai. Na, ir
tiesiai už lietuvių, lenkų ir kazokų vienos nugarų buvo Žiūrėk, Pytis yra Dniestro upė, kurios vandenys pakankamai gilus ir krantai status, dėl to atsitraukti, pasprukti, nors išsivežti iš turkų apsiausties, paprastai neišėti. Tai reiškia, reikėjo kautis iki galo ir tas ir vyko. Iki pat spalio pradžios derybų. Na ir rugsės kitosios dienos ataka yra labai geras, kaip jis žinoma, vakarų ir rytų karybos sintezės, kurią atskleidė būtent Lietuvos ir Lenkijos pajėgos. Na ir to pačiu toksai to meto bajoriškos lietuvių ir lenkų visuomenės panašumas moralinis kare, kuris šiuo atveju buvo gynybinis, nepuolamasis. Ir žinoma, suvokimas to, kad praradus vieną tvirtovę, vieną ruožą galima prarasti ir daug daugiau, prarasti savo laisvės, prarasti galbūt savo tikėjimą. Na, bent jau taip jie tuo metu žiūrėjo į tokį džiulės imperijos, kurią valdė islamą išpažįstantys osmanai invaziją. Ačiū už dėmesį. Jeigu turi klausimų, Jodas Rudamina iš kur buvo, jeigu žinoma, gyvenimo? Jodas Rudamina iš šiaip buvo Naugardo šalimas ir jo kilimas, kiek žinoma, tai etnografija Lietuva, bet aš nežinau, ar galima tai sieti su Rudaminos vietovė prie Vilniaus. Čia yra klausimas. Gerai, jie Latvijoje. Taip. Ir ten yra tokia Karužų kaimo. Galima didelis prielaidas, kad galbūt šitą giminę susijusi su šitą vietovę. Šiaip aišku, tai nebūtų atsitiktinumas. O vėliavas tų laikų darydavo karių vėliavą? Standartinis pagal etapas tai yra nuo 100 iki 100-200 žmonių. 200 žmonių arba kiek daugiau turėdavo teisę rinkti etmonas į savo vėliavą, kuris tą vėliavą išlaikydavo. Bet tai nebuvo vien tik tai tam tikrų mobilizacinių galimybių ar kažkieno tai turtų lemtas veiksnys. Kariams, aišku, už dalyvą mokėdavo valstybė, bet ilgą laiką, ypatingai tuomet, kai valstybės iždas tikojo pinigų, kariais turėdavo pasirūpinti vadus, tie žmonės, kurie samdėmės kariamai. Ir kitas dalykas buvo teisinis. 200 karių skaičiaus Neatmanai negalėdavo viršyti, nes Neatmanai turėdavo teisę žymiai didesnį vėliavą, nei kiti didikai. Neatmanas, kaip ir karalius, tuo pačiu būdavo rotmistras. Tai yra dalinio šefas, kuris tiesiogiai išlaikydavo tą dalinį, organizuodavo, aišku, darydavo tai dažniausiai ne savo rankomis, turėdavo paruošniką tam dalykui, ar kitą asmenį, vietinį, kurį paskirdavo. Bet paprastai toksai Vatepinas, kada jis būdavo rotmistras, karalius, turėdavo daug didesnę vėliavą. Tai čia pavyzdys yra vieno Karolio Chodkevičiaus vėliava, kuri viršė 200 žmonių etatą. Dar turėtum kas nors klausimą? Ne. Tuomet aš dar turėčiau klausimą. Man tu labai įdomu, kadangi jis labai tiksliai papasakojo apie viską, kas vyko Katyne. Tai man smalsu, kokia yra istoriko virtuvė, nuo ko prasideda būtent tyrinėjimas, būtent toksai, kad būtų įmanoma papasakoti tiek daug. Nuo ko prasideda? Aišku, pirmas žingsnis tai yra istoriografija. Kas yra parašyta istorikų? Tai gali būti pačioj pradžioj, jeigu tai yra tarkim studentas arba knys, kuris galvoja apie tai, kad jis kada nors bus istoriko, karo istoriko arba kokio nors karybos specialisto. Jis galbūt populiarinti. Jeigu tai yra kokybiška literatūra, tai yra labai gerai. Netgi internetas gali skirti daug žinių, jeigu mokėti naudotis ir atsirinkti gerą medžiagą. Na, o paskui, žinoma, tai yra tos universitetas mokymasis užsienio kalbų, kuris šiaip yra būtinas, ypatingai tiriant ankstesnį laikotarpį Lietuvos kunigaikštystės, darantis laikus, kuomet pagrindinė prielaida visam ties darbui, ties karjerai yra gebėjimas išmokti kalbų.
Tai šiuo atveju lenkų kalba, kuri būtina Lenkijos istoriografijos šaltinio studijuoti šios epochos, tai yra tiems istorijams reikalinga ir geriausia, kada tie žmonės įstoja bakalauro, jeigu iki to nemokė lenkų kalbos, jas pasimokė. Tai kadangi tai buvo oficiali kalba, valstybinė kalba ir jie buvo kalbama oficialiai ir tas pats mano minėtas Janas Radomina, jis rašė ir jo tarpinį taip pat lenkų kalbą. Tai aišku, neneigė to fakto, kad jis buvo lietuvis. Tai galima, aišku, tokias analogijas pateikti kaip angliškai kalbant iškotai, vairiai, nėra daug tokių pavyzdžių. Tai, na, o paskui, kada jau istoriografija yra žinoma, tai yra šaltiniai. Tai ieškojimas tų dalykų, kurie dar nėra žinomi, problemų formulavimas, jau turime susityrimas. Tai jeigu daugiau klausimų neturėsime, tada norėtume padėkoti doktorantui. Kas iš vis tam tuo metu vyko Europoje, dėl ko jie tenai turėjo tos raitelius, dėl ko pėstininkus, kaip tie pėstininkai atrodė. Ir po to jau kalbėsim apie vadinamus karybos efektus. Tai yra, kodėl pergalė pasiekė. Tas bus labai įdomu, nes tai nėra tik tai kalbėjimas apie praeitį, bet kalbėjimas ir apie šiandieną ir apie rytoj. Nes jeigu tai yra kažkokios pamokos, kurias mes galim pasimokinti, gal tada verta apie tai kalbėti. Nuo jums teks kariauti. Tai bus truputėlį kitokie ginklai. Tai toks mano būtų pranešimas. Ir pirmiausia, apie tas tendencijas, kasgi ten tuo metu vyko, kaip atrodė bendrai kariuomenės, o paskui jau kalbėsim apie mūsų. Tai pradėkime gal nuo pėsnių. Tai jūs žinot, kad viduramžiais dominavo riteriai. Taip, tokie smarkiai šarvuoti žmonės su ietimis, kurie sudarė pagrindinę kariuomenės dalį. O pėsnių tai buvo tokie papildomi. Nu, tai jie naudojame tik tai tokiu atveju, kai reikeliai netinka. Tai reikeliai kam netinka, pilimsinti. Jums su atveju jūs nekaip ant sienų neužjosite. Tai jums natūraliai reikalingi pėstininkai. Tai va tiek pėstininkų ir buvo, kiek tom pilim reikėdavo imti. Bet su jais nelabai skaitydavo stentė riteriai ir laikė, kad čia neprašiokų reikalas kariauti. O riteris, tai jisai yra karys. Ir jisai dėl to ir nemoka mokesčių, kad jis turi va taip kariauti už savo ten karalių. Tai visokie kiti tai turi dirbti jam. Jie taip visą laiką įsivaizduoja. Ir tas, ta pergana įvyko tik tai 16 amžiui, kad tada atsirado šaunamieji ginklai, vadinamosios arkebuzos, nes koks praščiokas pasijėmęs tokią arkebuzą galėjo nušauti riterį. Tiesiog tykšt ir gato. Tas visiškai sugriovė riterį su vaizdavimą apie karą ir atvedė prie didelės krizės. Nes nežinot, kiek raiteris kainuoja, daug kainuoja. Nes reikia už jį mokėti, ir už žirgą dar, ir dar jiems valgyti reikia, ir vienam ir kitam. Iš to tai vieno raiterio išlaikymas yra daugiau negu dviejų pėstininkų. Tai pėstininkai, kaip pigiau yra. Tai jeigu jau pėstininkas gali nušauti raiterį, tai tada reiškia, kad pėstininkai yra geresnis sprendimas. Ir jų galima daugiau pririnkti. Ir jie, na, yra gyvi, jų kartu jis nekariauja. Tai kariauja, tai karys, tai žmogus. Tai va, bet tam turėjo jie pirmiausia apsisaugoti nuo tų raitelių ir tam reikalui jie pradėjo naudoti tokias ilgas jėtis. Ilgas jėtis. Nes jeigu tu atsistoji rikiuotis priekį, įrėmi koją tą iškia pikę vadinamą ir nutaikai arklį į krūtinę maždaug tai vietoj, tai net jeigu labai greitai atlekia raitelis, tai tu su tom pikėm gali tenai išmušti iš balno. Bet žinot, irgi ne visai gerai, vien jėtis, todėl kad tada, reiškia, jeigu jie, pavyzdžiui, kažką tai sugalvotų blogą daryti ir sustotų truputį toliau negu tavo jėtis, tu nieko negali padaryti. Todėl geriausia kombinacija yra dviejų arba trijų ginklų kombinacija. Tai yra šiek tiek jėtininkų ir šiek tiek tie, kur su arkebuzo apšaudo. Tai tada jie šaudo. Bet tie arkebuzieriai, jie yra labai pažeidžiami, nes tas ginklas labai ilgai užtaisinėjęs. Maždaug 2 minutės reikia užtaisyti vieną ginklą. Tu kai šoviai, tuo metu reiškia, tu jau esi labai pažeidžiamas. Todėl tie jėtininkai, pikinieriai turi tave savo. Dabar kaip šaudyt, kad būtų efektyvu? Reiškia, jeigu jūs 2 minutės užtaisinėjat, tai tuo metu, kai užtaisinėjat, jūs esate labai pažeidžiami. Todėl sugalvojo tokį daiktą jau 16 amžiai, vadinamą kontrmaršą. Kas yra kontrmaršas? Reiškia, sustoja žmonės, vienas paskui kitą, ir tas priekinis pasiima savo tą arkebuzą, vėliau ir muškietą, kai pasakysiu, koks skirtumas, iššauna ir eina į galą užtaisinėti. Tada iššauna kitas, eina į galą užtaisinėti. Tai toks kontrmaršas užtikrina pastovų šaudymą. Labai geras dalykas.
gaunasi toks ir pasirinktas daiktas. Bet labai gili rikiuoti. Labai gili rikiuoti, nes jie ten keliom eilėm sustoja, 10 eilių, pavyzdžiui. 10 eilių dar priekyje ties su jėtimis, nu tai gaunasi toks daiktas. Tai kadangi ispanai, jūs žinot, jie atrado Ameriką ir ten pasivežė daug aukso, jie turėjo daug pinigų, jie pradėjo formuoti tokias didelės pėstininkų rikiuotės, vadinamas tercijo. Girdėjau tokį žodį? Muzika, mokėtės tercijos intervalas. Tai tercijo, tercijo 3 lietuviškai. Tai 3000 žmonių toks didelis kvadratas, kuriame stovi tie, reiškia, kebuzieriai. Paskui vidų dar paimdavo muškietininkų. Muškietai yra didelis ginklas ant kojos pasistatymą. Tiek sunki, kad nenuvaikai, bet išvisnėgi tokią paketę, uždedite šalto ir tada gali šalto. Kala keurai visų šarus, bet sunkus daktas yra, ką ne, apie 10 kilogramų. Dabartinis pėstininko ginklas 3 kilogramų, ten 10, nu tai rimtas daktas. Tai va, tai jie tada sustodavo į tokią kombinaciją, tokias didžiulės tercijas. Ir tos tercijos niekas jom nieko negalėjo padaryti. Įsivaizduoja, 3000 žmonių. Sustoja kokios 3-4 tercijos, tai viskas sustoja. Ta tercija dominuoja 16 amžiui, yra pavyzdinė rikiuotė, reiškia, niekas jų dirbti negali, niekas jų turėti negali, nes daug pinigų reikia turėti, bet ispanai turi, kažkai ispanai patys stipriausiai keisti. Ir jie dar žino, jie visą laiką laimi, jie tikinti žmonės, reiškia, jų dvasia aukšta, jie įpratė laimėti ir praktiškai neturi jokių priešų. Tai va čia toks yra dalykas, tos tercijos. Ir kada reikėdavo kažkam jas įveikti, tai ieškojo naujų būdų. Tai vat Jono Karolio Chodkevičiaus valdymo, arba, sakykime, tos karinės karjeros metu, buvo visokių eksperimentų, kaip sukurti kitokius pėstininkus, negu kad tie ispanai. Kaip jūs būtų galima įveikti. Na ir tos, ir ieškai randi. Tuo metu žmonės labai domėjosi, žinote, renesanso laikai domėjosi antiką. Taip, skaitė visokius senovės, romėnus, graikus, visokios knygas. Ir iš ten bandė ieškoti atsakę. Ir štai toks Justas Lipsius, toksai garsus dabar būtų gyvenęs Belgijoje, tuo metu tai buvo Nyderlandai. Jis, reiškia, prašė Romos kariuomenę. Ir ten pastebėjo, kad romėnai sugebėjo įveikti tokias makedoniečių didžiulės falangas. Žinot, irgi tokios gilios rikiuotės, toks atsistoja didelė grūva žmonių. Nu, nieko negali padaryti, bet romėnai padarė. Ką jie padarė? Iškis, jie padarė tokį principą, kad jie imdavo tokias mėtomas vietis, tai pilnų vadinas. Ir prieidavo, nu kiek tą vietis, makedoniečių, 7 metrų, nu didžiulė vietis, ne? Bet jie per 10 metrų prieidavo, o tos pilnų, tai tokios buvo medinės ir vidu netolinė tokia šis. Ne? Ir šveikavo, per 10 metrų pataikydavo praktiškai tiksliai. Ir tuos išmuždavo tos makedoniečius. Bet jų vienų neužtenka, jis susirikiuodavo 3 eilėm, trim linijom vadinamos. Ir tokiu būdu, reiškia, makedoniečius įveikti. Ir tada jūs tas Lipsius iškelia tą mintį, kad ir tas ispaniškas tercijas galima įveikti tokiu pačiu būdu, bet reikia suformuoti daug mažų padalinių, maždaug 250 žmonių, kurių dalis būtų su jėtim, o dalis būtų su to muškietam arba kebų. Ir atseip mes tada galim išaukti. Nes ta, kai sustoja ta didžiulė tercija, tai jinai kaip tvirtovė, žinot, iš visų keturių pusių. Tai jeigu tu puoli tik iš vienos pusės, tai ta tercija tik tai naudoja ketvirtų savo jėgos. Tai jeigu čia padarysi panašiai tokio pačio stiprumo ir dar galės kelis smūgių suformuoti, tai gali laimėti su mažesnius skaičius. Tai jau nesip karybos efektas, ne, kažkoks paskaičiavimas. Na ir 1600 metais buvo toksai pas juos Niderlandai 80 metų su ispanais kariavo dėl savo nepriklausomybės. 80 metų karo, samba rimtai. Tai jie pabandė sukurti tokią rikiuotę ir, reiškia, nu kaip sakyti, nu jam kaip ir pasisekė. Nu jie negali sakyti, kad labai tam laimėjo, bet išaugo pas ispanus. Ir tada sako, mes įveikėm tercijas. Ir tada jie patikėjo to, kad jie įveikė tercijas ir jie tada, nu tai, iki galo įvykė tos tercijos, bet bent jau padarė didelę žalą. Tai buvo didelė sėkmė. Tai apie ką vyko kalba Jono Karolio Chodkevičiaus. Dabar su raiteliais. Reiškia, pradžiai, kada atsirado tokie baisūs pėstininkai, tai tie raiteliai, žino, ten, nu, išsigando, kas čia dabar darosi. Nu, bijojo, klupės tercijas, nes juos iššaudo, su jėtim su laiko iššaudo, jie pradėjo bijoti ir kavalerija netrauktis į Europą.
pasidarė mažai efektyvi. Nu, tik tai galėjo panaudoti, kai tie pėstininkai nespėjo išsirikiuoti. Bet paskui išrado tokį ginklą pistoletą. Tai pistoletas yra labai prastas ginklas. Aš nežinau, ar jūs žinot, kad tais laikais maždaug galima pataikyti šio per 10 metrų. Jeigu ten per 30 metrų jau nepataikys, visai netaip ginklas. Bet jeigu iš 10 gali, tai tada prijoji prie tercijos, ir jeigu jie ten nespėja šaudyti, tai tada šaudai ir iškyvėlasi. Taip vadinama charakterį. Irgi kaip kontrmaršas, to pačiu kitas. Bet tada kavalerija neturi pramušamosios jėgos. Jie tik prijoja, išaudo ir atsitraukia. Iš jos mažai naudos, nes daug kainuoja, o naudos mažai. Tai vienu žodžiu, šitoj vietoj dar liko ir tų raitelių, kurie pramuštų rykioje. Tai vieni iš jų husarai, o tai, ką Vidmantas pasakoja, jis dar nepasako, kaip techniškai tas reikalas atrodo. O atrodo jisai pakankamai ir tai. Kada priešo rykiuotė yra tokia truputėlį paplaukus, arba nėra kitos išeities, tada tie husarai, jie su jo joja taip, kad jeigu matėte ant to schemai, trys stovi. Vienas priekį su jėtinta eina, tas draugas vadinamas, o iš paskos jėjo tarnai. Ką jie daro? Saugo nugaroje. Nes jis to metu pažiūrėjo. Visai įsivaizduoja. Pradžioje ir iš čia, paskui šuolis. Joja, kad šlaunys prie šlaunės, aš kaip jie atskleidyti. Ir kalba tokius mūnus. Ta jėtis ilga ir mauna kaip šašlykus. Tada, reiškia, ten jau kartus tuos išsitraukia tos konsašus, reiškia, atjaustant tos turėstus kartus, reiškia, kaip jau ten tu vis turi, atsitraukia tada ant ramą. Tai jūs įsivaizduokit, kaip tie pėstininkai jaučiasi, kai juos atvaro tokia lavina kavalerijos. Tai nesvarbu, kad jų nedaug yra, bet jie labai baisūs. O dar apsikarsto visokiais, reiškia, sparnais tenai ir visokiais ten vilkų kailiais ar leopardų, ir dar švyti tie, tu žinai, kad tau tikrai yra. Ir žmogus baimė, tai psichologiškas poveikis, husarų didžiulis. Ir štai tik reikia husarų. Tai taip sakant, 16 amžiaus pabaigoje, 17 amžiaus pradžioje atsiranda daug įvairių rūšių tų raitelių, kurie daug mažiau jau gauna savo tokias pozicijas. Jau tie pėstininkai nėra tokie saugus. Taip, tai vieni, pavyzdžiui, dragūnai atsineša savo trumpus šautus, karabinus šaudo tada. Čia dar tie husarai, iš paskos dar visokie kazokų tipų raiteliai, kurie pigiau kainuoja, arba lengvoji kavalerių Lietuvos totoriai. Jie ten rikiuotėse daug negali padaryti, bet jeigu jau priešas bėga, tai jie tada gali su trumpom tokiam jėdiniu ir nugaras maisti. Įsivaizduoja, mažiukai apliukai pigiai kainuoja, bet jau kai priešas bėga, tada iš tai va šitos kavalerijos tokios kombinacijos. Kas ką sugalvos? Kur geriau? Kas stipresnis? Kas prieš ką kovos? Apie patrankas. Jūs žinot, kad patrankos reikalingos pilims greutis. Bet tos patrankos pilių greutė, kurios greuna savo pilis, mes apie jas kalbėsim. Bet visi galvoja, kaip padaryti, kad patranką būtų galima mūšio metu panaudoti. Nes ta patranka turi kokį pliusą. Jeigu priešas stovi tokia glaudžia rikiuotė, ir tu šauni iš patrankos, tai būtų ir tokių šaratų, tai jūs įsivaizduokit, kad 12 žmonių gali nešti vieną šaratą. Ištaškyti visus tos, nes baisi jėga patrankos. Bet patranka lietai juda, reiškia, jeigu ją paliksi, taigi ten, kaip sakant, plikom rankom galima palikti tas patrankos. Reiškia, jos turi būti kažkokiu būdu saugotis. Nu, tai tos patrankos jos tokios ir kietos ir nelabai. Jeigu papuola tinkamai vietoj, tai gerai, nepapuola, tai šaudyti. Muškietininkas gali šaudyti, kad pilius bus labai nėra. Tai dėl to artilerija mūšio laukia dar neradus savo vietos, jas dažniausiai pastato mūšio pradžioje kokio kalniuko ir jos nustoja, saugomas kitų kareivių. Ir kad sugalvoti kažką, bet buvo kas sugalvoti dar truputėlį daugiau. Tai vienu žodžiu, lauko mūšiose patrankos tokios savotiškai. O prieš tritonas, tai prie dejonės, jos kritos dejų nieko nebus. Dabar truputėlį čia pasakoja Danutė rodė, reiškia, apie tos pilis, tai čia aš jums pabandysiu parodyti, čia kažko švies turėjo. Pirmas nugalo. Aš liečia, nešiečia. Ir kada neveikia muškieta, tada yra ieškoma jėtis. Taip, ir tada jėtis kokių būtų išgelbstinęs. Tai va, tai čia išliekia, kuo to lošėt, vyru, Tai mažas daiktas vadinasi bastionas,
Ir čia yra grėvys, čia yra grėvys. Ir nelabai matys iš lauko visas šitie įtvirtinimai. O kada tu nematai, negali pataikyti patramą, kai nematai. Jis yra visas toks biškių pasislėpęs iš tų dalykų. O šitas bastionas va čia sustatai patrankas ir šaudai tuos polėjus. Bet jeigu tie polėjai jau visai arti priejo, visai arti, pavyzdžiui, čia jau lipai tą griovį, matom? Tai tada va čia va, tam flankė arba kapas, kaip sako, bastionų kapas. Čia dar tokios patrankėlės ir investuoti. Jų negali nušaudyti, nes jos pasislėpusios už to viso vynų pūzo. Ir va jos šaudai iki čia. Ir tam griovį. Na, matot, šitas tikrai, aš kiek nekai pagalavo, bet atėjo minčių. Ir tokiu būdu, reiškia, čia vyksta tas išaudimas ir jų negali tam kakle paslėptų pabūklų niekaip nušaukti, kol prie pat neprieini. Ir tada gavosi, kad čia toks didelis procentas žūsta kareivių, kad net nebandu būti. Tai reiškia, vienintelis būdas paimti tokią tvirtovę, kurie tokių dviejų patrampų, kad išdaužyti šitą sieną dar prieš pasidant štūrį. Ragalinas tai yra toksai mažiukas daiktas, jo siena yra tik iš dviejų pusių, kuris šiek tiek sustiprina tarpą tarp tų bastionų. Nu, kad nebūtų taip galima lengvai čia prieiti. Bet nugara jo yra neapsaugota, nes jeigu priešas paims, kad neturėtų patiems paskui šumšinį. Nu, tokiu būdu, kad šita vadinamoji naujoji talų sistema, jinai pakankamai saugoja, kad Jonas Karolis Vaitkevičius tokio kūrys išstatė. Taip pat Krakovo statė pirmoji dužų tvirtovė yra būtent tokios sistemos. Čia jūs matot Kiprę, tokia pilis, Nikosija dabar vadinasi, arba Leukosija, kaip vadina patys graikai. Tai va, ten yra pastatyta itališka sistema. Ne šiandien ten stovė, jeigu kas važiuosite tos pagauti Kiprą, tai būtinai važiuokit sostinę. Ten žinot, per pusę miestas pesti pas turkų ir graikų, bet gali tos bastionus apžiūrėti. Mamom paaiškinti, kaip veikia. O čia yra plankas, o čia va, yra jos pasas arba kaita į priešą per vietą. Nemažiau svarbi yra jūrinė karyba, nes nors atrodo, kad tie laivai yra visai nesvarbus, tai kalbant apie mūsų karus su švedais, tai ypatingai svarbus. Nes jeigu mes neturim tų laivų, tai švedai kada nori atplaukia, kada nori išplaukia, o mes jiems nieko padaryti negalime, suprantate. Tai čia dėl to reiškia Zigmantas Vaza, mūsų valdovas, tada jisai labai organizavo laivyno statymą, pradžioje darydavo tokį partizanų laivyną, vadinamosius kaperius. Žinot, kas kaperis? Tai yra toks valdiškas piratas. Taip, kaperis sako, žiūrėk, tau leidžiu pulti Švedijos laivus. Viską, ką paimsi, ne mano reikalas, ką tu stotų, bet tu negali pult kitų valstybių. Už tai aš tau leidžiu grįžti pas mūsų juostą ir tave aprūpinsiu maistu ir visų kitų. Teisiškai tu nebūsi piratas, reiškia viskas dėl tik kaperį. Tai pradžioje mes su švedais kariavom kaperių laivyną. Paskui jau pabandėm pasistatyti ir savo šio kitokį laivyną, bet jis buvo ten, kada dabar Danskas, jeigu žinot, Lenkija. Tai ten buvo karališkas jis laivynas. O mes turėjom, kad jis atplaukdavo, padėdavom su švedais kariauti prie Livonijos, tai yra dabartinės Latvijos Estijos krantų. Tai va. Na ir čia tie laivai, reiškia, jie buvo mediniai. Tai dėl to jie labai gerai dega. Nes žinot, saulė ant jūros, kaip tikrai nebuvo prie jūros. Jau taip kaip įkaista medis tiesiog. Tai ten tik truputį iki birkštėlę metį. Dėl to labai efektyvus ginklas yra branderiai. Tai paima kokį seną laivą, prikrauna visokių daigų medžiagų, visokių smalų pridūvo, įplaukia, uždega ir paleidžia. Nu ir jeigu tie laivai ten ant kokių inkarų stovi, tai kai ateina tokia dovanėlė, tai nėra ką daryti, žinot, tie laivai greit negali plaukti, jeigu dar vėjas, ne į tą pusę, tai labai didelė bėda. Tai branderių puolimas yra labai pavojingas. Ir taip ir paskui, vat Jonas Karolis Vaitkevičius branderius yra panaudojęs tokioje atakoje, bet tai labai pavojingas ginklas, nes pats gali sudėti. Nes laivas yra, žinot, degus, gali nespėti išlipti. Atsiprašau, profesorių, mes jau turime važiuoti, labai... Tai jau šiek tiek gavot šviesos. Ačiū labai jums. Pasiimkit jėtis, pabandykit. Čia žinokit, nepabandęs, nesupras. Tai savo pasidarysim iš medžių sidrožį. Gerai, sėkmės. O kadangi jūs negalit išvykti ir nėra kitos išeities, kaip klausyti toliau, tai prašom ateiti ir čia. Visi studentai mėgsta galiorkoje sėdėti, žinau, jie tenai užsiima
mobiliakį žiūri, ten namų darbus ruošia, bet va, tarčiau jau kažkaip nepadoro, pasidaro ir viskas negerai. Tai truputį keisto kalbėjimo skyrimai, šia buvo kalba tiems klausytėms, kurie būtų priešingų atvejų mirę, o dabar pasimėkėsim truputėlį ir rimčiau. Taigi, Karyboje viską lemia ne tik tai, ką mes darom, bet tai, ką daro mūsų priešai, tai kaip krepšinio varžybose. Vieni kiek ir kiti kiek. Ir vienas prieš kitą turi rasti kažkokių tai sprendimų, kurie leistų tau pasiekti pergalę. Dėl to, kalbant apie bet kokią karybą, būtina kalbėti apie priešus. O kągi jie ten darė ir kuogi jie tenai norėjo pasiekti. Taigi, mūsų pagrindiniai priešai, Jonų Karlo Kutkevičiaus priešai, apie ką mes geriausiai žinom, yra švedai. Kas yra švedai? Kas buvo švedai? Kartais atrodo, jie tokie patys. Nu, kad jie panašus, iš tikrųjų, turi pabiaurumą. Tai yra labai maža tauta. Švedų maždaug 16 amžiaus pabaigoje gyvena apie 1 milijoną gyventojų. Kai tuo tarpu abiejų tautų respublikoje bendroje sumoje yra apie 9 milijonus, gal net ir šiek tiek daugiau. Reiškia, skirtumas yra tikrai mūsų naudai ir gerokai. Manoma, kad vien Lietuvoje galėjo gyventi apie 3 milijonus 16 amžiaus pabaigoje, dar po kelių dešimtmečių dar buvo apie 3,5 milijonų. Tai kiek dabar iš tikrųjų. Tai ta Lietuva didesnė buvo. Ir natūralu, kad jie yra, reiškia, jų maža tauta. Dėl to jie negali labai didelių kariuomenių pastatyti, dėl to jie negali užimti didelių teritorijų. Tiesiog nėra žmonių visos. Bet jie turi labai didelių pliusų. Pirmiausia, jie turi daug naudingų iškasų. Švedija ta valstybė, kurie tuo metu visiškai galėjo apsirūpinti viskuo, metalo rūdom, parakui medžiagų galėjo prisigaminti, turėjo miško, iš kurio galima laivus buvo statyti, bet ką galėjo padaryti? Iškai, jie nepriklausė nuo nieko, bet jiem reikėjo pinigų. O jie tų pinigų neturėjo tiek per daug už tai, kad danai buvo laikę sąsiaurius ir neleido jiems praturtėti. Bet jie dėl to ir lindo į tuos karus, kad pabandyti užvaldyti visą prekybinį kelią, kuris vadinasi, reiškiasi, na, grūdų kelias nuo mūsų uostų, tokių kaip Danskas, kaip Riga, iki, sakykime, tų vietų, kur grūdų reikėjo, tai vakarų Europą, tai čia Flandrija pagrindė būtų, reiškia. Ir tokiu būdu, jeigu jie pramuštų greitos kažkaip tai Danus, tai jie paverstų visą Baltijos jūrą vidaus ežerą. Ir tada jokių tarpinių mokesčių. Suvaizduoja, tai jeigu pas mus 16 amžiai kai kuriais metais iki 10 kartų brangiau mokėjo už grūdus negu prieš 50 metų, tai aukso pasiekti, nesivaizduokite. Tai jiems reikėjo mūsų žimti tam, kad užimtų tos uostos ir užvaldytų tą grūdų eksportą, kad jis eitų per juos ir damas užmuštų, kad kaip nors apeitų tos zundos sąsiaurį. Ir šitas dalykas, aiškiai, ką jie daro. Tai jie turi mažai žmonių, bet jie turi juos neblogai paruošę, ir jie ieškojo būdų, kaip jiems sukurti efektyvę kariuomenę. Švedų kariuomenė 16 amžiuje nebuvo labai stipri, nes jie neturėjo nei normalių riterių, neturėjo bajorijos, nes nebuvo baudžiamos. Už visų jų darbą reikėjo mokėti. Čia toks unikalus daiktas, nebuvo baudžiamos, niekada Skandinavijoje. O kodėl nėra Skandinavijoje baudžiamos? Dėl kad gali pabėgti didelė valstybė, jeigu ten užspaudė žemdirbys nubėgė, miškai ir gyventi, jau viskas nebuvo. Tiesiog iš principo. Tai jiems mokėjo. Dėl to jie, tie riteriai, nebuvo tokie labai stiprūs, kaip, kad, pavyzdžiui, mūsų bajorai, kurie jau buvo, jau kivaiškai. Tai švedai su ta kavalerija nelabai čia konkuravo su mumis, paskui vėliau, kai tam atrado, kuo laikais konkuruos. Tai jie nusprendė pasigaminti pėstininkus iš valstiečių. Šiaip Europoje manė, kad iš valstiečio prastas kareivis, geriau samdiniai. Bet jau 16 pabaigoje, jau Niderlanduose sakė, nesąmonė tiesiog. Nes tik baigėsi pinigai, tu žiūrėk į kitą pusę perinį. Tai jisai ten tiek kariauja, kai ten paplėštų. Jam gyveno išvečia, kas ten iš tikrųjų vyksta. Taip, jis tik kariauja tiek, ir tai kontrakto atitinka. Tai daugam nepavyko padaryti, o švedam pavyko padaryti tuos pėstinius. Tai va čia yra kaip tik tie laikai, apie kuriuos mes kalbame. Kad tam reikalui jie panaudoja keletą svarbių dalykų, tai yra visų pirma, jie yra protestantai, karalius yra jų valdovas, jisai gali liepti tik kaip mūsų popiežius. Iškeni, toks ypatingas dalykas. Plius karas vyksta ne Švedijoje, o vyksta kitose žemėse. Tai reiškia, grįžti paplėšęs, nu, išėjai vienas, grįžti vis tiek žmogus, su pozicija.
ir dar keletą dalykų jie padarys, bet čia truputėlį vėlesnės laikas. Tai štai jie eksperimentuoja su savo pėstininkais, bando juos sukurti ir tada švedai pasižiūri į Niderlandų tą pavyzdį, kaip jie tas tercijas ten. Nu, iš tikrųjų tik į kandų tai tercijai, neįveikiai, bet jau vis tiek jiems pavyko. Ir jie, reiškiasi, perima tiesiog tiesiai šviesiai Niderlandų pavyzdį pas save į kariuomenę ir ruošia šitas kuopas. 250 žmonių. Nu, ir nelabai jiems čia. Ir, reiškia, dėl to jų tie pėstininkai yra tokie keistokie. Tai nėra įprastinė kariavimo forma tuo metu Europoje, tai nėra ten tercija ar kolona 1000 žmonių, bet va tokios mažos kopytės tiesiog saugus kasnelis mūsų. Reikia suprasti, kad jau tai švedai. Na ir žinoma, jūra jie dominuoja. Tai ką jie daro? Pavasarį atplaukia, užpuola, suduoda smūgį, atsiveža patrankas, viską jie turi, reiškia, užima pilis, rudenį, namo. Palieka kelias įgulas, plaukiama. Tada per žiemą mūsiškai atsikariauja. Ir vėl kitas metas. Bet jis vyksta mūsų teritorijoje. Ir mes ekonomiškai nukenčiame. O ne jie. O jeigu užblokuoja Rygos uostą, tai pinigų nėra ir nėra iš kur palikti biudžetą. Tai čia toks karas mūsų nenuvyktas. Mes kariaujam su Maskva. Maskva išgyvena ypatingą krizę. Baisiausia Maskvos valstybės istorijoje krizė, nes ten įvyko dinastinis konfliktas, aiškia, pasibaigė, tiesą sakant, dinastija. Ir jie ten vidaus tos kovos visokios vyksta. Mums reikia tik tame dalyvauti. Pinigų nėra, ten atskiri bojarinai, jie ten bando kažką daryti, surenka tą kariuomenę, čia atvyksta, su mūsiškiai susiduria. Tai vienas dalykas su jais, mes lengvai galim dorotis, Kuršo mūšis parodė lenkų didžiulę pergalę prieš Maskvėnus, reiškia. Bet jie, kad mes padarom dalykų, reikia tiesiai pasakyti. Kadangi mus remia popiežius ir jėzuitai, mes Maskvoje įmam statyti vienuolynus ir bažnyčius. Taip, jų dvasininkai, kurie, reiškiasi, turi tos krizės metu didžiulį autoritetą, Fiodoras Romanovas, čia konkrečiai tas žmogus, kuris pradėjo naują dinastiją, jisai tiesiog pasakė, kad čia atvyko lotynai, o čia ortodoksams lotynai, tai tie, kur išgriojo Konstantinopolį per ketvirtą kryžių žygį, čia mus nori užvalgyti ir tada sukėlė tokį religinį, tautinį pasipriešinimą ir vat su juo, Jonu Karlui Chodkevičiui teko kariauti, jau ne dėl to, kad ta kariuomenė ten būtų labai rimta, bet kaip sakant, kožnas griebėsi ginti, va kur buvo jėga, ir mes nieko negalėjom pasakyti, nereikėjo mums su tais vienuolynės, reikėjo, kad ten tas Vladislavas Vaza, kuris buvo numatytas sarga, jis taptų ortodoks, tai tada būtų viskas ten normaliai. Bet kada to neįvyko, tada jie priėmė kultūriškai priešiškai šitą reikalą. Taip kaip mes labai rytų nepriimam tos kultūros namų svetimą, kaip jiems tai turi labai svetimą. Ir dabar tarp tik, kokių mes žaidžia labai panašių žaidimų. Ne vėl tik šitas karas yra laikomas tautos karu. Apie turkus daug kalbėjo Vidmantas, aš daug nepasakosiu, noriu tik tai tą akcentuoju lygą, kad šitą karą kariaujant reikėjo žinoti, kad kariuomenę sudaro dvi dalys, viena motyvuota gerai parengta, kuri yra mūsų tikrasis priešas, ir daug masės, kuri visiškai. Jeigu supranti šitą žaidimą, tai nesvarbu, kad ten jų labai daug, tai nelabai svarbu, svarbu įveikti tos stipriausius. Jeigu tu įveiki, visi kiti tenai. Tai yra toks geras posakis apie turkų kariuomenę. Jau kai puola, tai puola. Nu, bet jau kaip bėga, tai bėga. Tai va šitą dalyką reikia žinoti ir va Jono Karolio Chodkevičiaus suvokimas yra, kas tai yra. Ir labai nenurašyti reikėtų kazokų, todėl kad kazokai ir nekentė turkų žiauriai. Ir jie buvo išmokę su jais kariauti. Jie ten buvo, pažiūrėjau, savo stovykloje išknysę tokius rūsų, aiškiai, ten jie ten iš tų rūmų netgi sugebėjo iš nugaros užkūti. Ten ypatingi dalykai. Čia Ukrainos istorija, čia šventas reikalas, apidakštas. Taip ir būtų. Dabar kokie mūsų draugai? Mūsų draugai yra Lenkijos kariuomenė, jinai yra panaši mūsų. Jau tuo metu yra ginklo apgalystė labai didelė. Negalvokit, kad tos kariuomenės yra visiškai adekvačios. Ne, jos yra skirtingos. Tuo metu Lietuva ir Lenkija labai save skyrė. Netgi ir Maskvėnai, reiškia, jau pradėjo skirti, kur Lenkai, kur Lietuviai. Kai kuriais atvejais jie yra stipresni, jie turi stiprią vidutinę bajoriją. Todėl gali formuoti labai neblogą kavalerių pėstininkų gali šiek tiek turėti, tuo metu buvo vokiški ir vengriški pėstininkai.
Tai Lenkų kariuomenė yra didelė drama, su kuria mes mokam bendradarbiauti. Čia yra mūsų tuo metu didelis kovas. Bet mes nesame Lenkai ir Lenkai nėra lietuviai. Tuo metu skirtumas labai akivaizdus. Čia jūs matote tokį kazoką, gal tokį portugalinį čia aš įdėjau, bet reikia suprasti, kas tai yra žmonės. Tai yra laisvi žmonės, kurie gyveno už civilizacijos ribų realiai, nors ir mūsų teritorijoje, kad jie tenai. Ir jie gyveno į žemės ūkio ir plėšimų, labai konkretus uždarbis. Tai reiškia sėsdavo į savo čiaikas, plaukdavo, puldavo, ten, kad ten turkės, ten Irano užpuldavo, reiškia, su savo tais laidelės, kaip kokie vikingai panašiai, reiškia. Bet jie buvo labai praščiokai, jie nemokėjo gražiai elgtis, tai natūraliai negalėjo tapti savarankišką valstybę ir jos Lenkai ypatingai niekino ir laikė niekiniais. Lietuviai linkė buvo bendradarbiauti, kadangi jie buvo labai geri sąjungininkai. Puikiai naudojosi šaunamaisiais ginklais, išgyveno labai sunkiom sąlygom, buvo labai narsus vyrai, bet su disciplina nieko gal. Nu, tokio. Bet jau kai rimtas reikalas, jie tada susitelkė, reiškia, ir klausė, jeigu dar vadą gerą turi, tai parkoja. Bet išsilavinimas nulinis, reiškia, ten jiems tokia tapsitikėlė lepas. Kitos draugiškos valstybės, popiežius, kada vykdavo kovas su turkais, popiežius skirdavo lėšų karui, tiesiog skirdavo lėšų, skirdavo kai kuriuos labai svarbius karo inžinierius, ir taip pat morališkai patlaikydavo, reiškia, jeigu popiežius remia kovą su tokiais turkais arba su švedais tas pats, visos bažnyčios pašneka. Tai reikia suprasti, kas yra popiežiaus parama, didžiulė parama, iš tikrųjų. Ir karas tikrai turėjo religinį kovą. Vokietijos imperija, jos parama buvo šiek tiek mažesnė, tačiau kovų su Turkija metu bendradarbiavimas akivaizdžiai buvo ir tas buvo ir diplomatiškai palaikymas, ir ten vedybos įvairios vyko, tai buvo mūsų natūralus sąjungininkas ir mes, aišku, su tuo ir naudojomės to ir kartais mes jiems patys padėjome. Komanda puola, reiškiasi, ir ten sulipo į tokį griovį. Nu, va, jie sulipo į griovį, tada mūsų raiteliai ką daro, pasileidžia ant jų šuoliais, bet daug nepadaro. Atsieit išsigastą, pasitraukia į sparną, švedų kavalierį iš paskos, tada apsisuka, dūkia siekis su eina. Ir suvaro tuos švedų reitėjus ant pėstis. Nu tai, viską įdarbo, vėjo kryptį, reiškia puolimą, saulės gynimo laiką, visus tos dalykus, reiškia, tiesiog apgavo. Nu ir va, viskas dešinio sparno nebėra. Tada kairysis, reiškia, švedų kavalierį jau čia sukaupta, jau dabar jie čia privaikslė. Įstumsi daugą. Nu, blogai. Staiga tenai va kažkur, tai pasirodo kažkokia keista kariuomenė, reiškia, ir ten pasišaukė. Radvila! Radvila atėjo! Švedai Jėzus Marija, tai iš ten susparnė dabar atsirado. O ten tarnai suvėlė mums tokį, reiškia, nu, karininkų. Bet tai įsivaizduokit, kiek Jonas Karlis Potkevičius turi gerai būti studijavęs tas visas kariuomenės, kad švedai vis tiek mūsų bijo. Bet reiškia sužaudžiame tokiais dalykais ir pasiekia darbą. Iš to iškučia didelę propagandą. Propaganda, kaip Nikoro mušė, taip ir čia veikia didžiulis dalykus. Na, sumušė, tarp Jėzus, Savianė, sumušė tiek. Nesvarbu, kad iš tų švedų pėstininkų didžioji dalis buvo kaip mokyti valstiečiai, kurie naudojo netinkamą taktiką. Nu, bet viržiai padarė. Salas Grybos mušės 1609 metais. Kodėl pavyko šitą ataką skaitinantį? Štai, kad švedai žinojo, kad jūroje negali būti jokios respublikos laivyno, kadangi jo nebūtų. Iš kur jis atsirado? Ogi Perno uoste, tenai užėmė prekybinius laivus mūsiškiai, staigiai perdarė karinius, reiškia, ten tos menkesnius padarė branderis už puolį. Žinau, kai tu nelauki puolimo, tada realiai sauskovė, reiškia, tas branderių puolimas iš esmės duoda tą efektą. Bet reikia suprasti, kas yra laivas, yra suprasti, ką jis gali padaryti, nuo ko priklauso Rygos gyvenimas, nuo to, kad mums blokada. Nes jeigu blokada lieka, miestas neparduoda prekių valstybių dūstę visą. O čia iškis iš taip, kokių būtų. Ir taip, pirmas buvo. Na, Maskva. Maskva mūsų, aišku, nėra laimėtas dalykas, dėl, bet pirmai dėl dvasinių dalykų ir kartais yra atsakoma ir man teko girdėti, kad čia buvo Jono Karolio Chodkevičiaus vienas iš pralaimėjimų. Čia ne kariuomenės reikalai. Tiesiog nereikėjo su tais jėzuitais žaisti ir statyti tų, kaip sakant, baigiamų ženklų. Čia toks pavyzdys galėtų būti.
kad tada atvažiuoja ispanai pas indėnus ir kalba apie Jėzų Kristų, tai jie į savo dievų panteoną įdeda Jėzų Kristų ir jiems viskas gerai atrodo. Bet jeigu tu pradedi kirsti šventuosius miškus, reiškia, ir griauti, va tada, reiškia, iš tave bus maištas. Tai va čia tas ir būdas. Mūsų Afganistanas yra tas pats. Kodėl nelaimėjo? Ne dėl to, kad kodėlės. Dėl to, kad negalėjo nieko pasiūlyti. Vietinį gyventojų, jiems suprantama kalba. Ir vis tiek patiria. Kiek metų yra, vis tiek nepamėjo. Tai va čia tas pats dalykas. Bet šitie žygiai, jie vis tiek leido stabilizuoti mūsų valstybės sienas, žmonės, kad kariauti iš pirtas sudarė sąlygos, dar iki 17 amžiaus vidurio šitą valstybę visai puikiai laikyti. Na, apie Putiną jau čia labai daug šnekėta, tai aš čia gal tik tai vieną gerą pavyksliuką jums parodysiu. Tai yra, matot, kaip atrodo šitą jų įtvirtintą mūsų stovyklą. Čia tos dvi pilys, reiškiasi, čia yra Putino pilys, šitą tai pusė įtvirtinimas, tai yra mūsų tiltas, galimybė atsitraukti, jeigu reikės ir aprūpinti kariuomenę. O štai čia šituose vietose ir buvo tos tie šansai ir įtvirtinti, va kaip jie atrodo. Tai yra nedidelis žemės kauburėliai, kurie yra rūpinių tufys košais. Košais tai yra pintiniai, kurie prikrauna žemę. Bet jis labai gerai savo ant kūkų. Šių dalis lėtas. Tokie lengvai padaroma lauko tvirtovė. Ir nepaisant tų kurkų, čia tų didelių polinų, reiškia, tas įtvirtinimas duoda tam tikras galimybės gintis. Čia kazokų stovykla, čia Lietuvos ir Lenkijos stovykla. Kokia yra stovyklos pusės? Tu lengvai gali permesti darinius iš vienos vietos į kitą. Tas, kas puola tave iš išorės, jis peržiūrė, pavyzdžiui, šitą planą, šitą nenuvykų klaidą. Todėl, jeigu jie nesugeba vienu metu pulti visi, tu gali tiesiog pradėti, kur labai blogai panaudoti savo kokybinę kariuomenę ir kokiu būdu atmušti. O kadangi jie, kaip žinot, blogai išsigąsta, tai to ir užteko po 7 dienos, kad paskui tie kareiviai nebenorėjo į priekį. Ir viskas, ir ta masė nebeprasmiška. Nes yra jų kariauja. Tik žmonės šitoje linijoje. O čia, nes nėra karių kokybė, o ne kiekybė. Bet ir visas karybos efektas. Tai norint apibendrinti visą tai, kas yra pasakyta, mes matom, kokie sudėtingi procesai vyko 17 amžiaus pirmoje pusėje Jono Karolio Petkevičiaus laikais, kokie pokyčiai čia vyko fundamentalūs. Ir nuo to žmogaus išsilavinimo, gebėjimo įvertinti situaciją. Gebėjimą panaudoti savo privalumus, priešų trūkumus, priešų silpnąsias vietas ir privalumuose daro pasiekimą. Tai dabar turbūt suprantat, kiek svarbu panaudoti karvedžius. Jie, tie karvedžiai, jie ne tik turi išmanyti, kas vyksta, jie ne tik turi kopijuoti kitas sistemas, kaip Karolis IX išvedo karalius, kopijavo Niderlandų sistemą ir nieko nusigavo. Bet jisai, žinodamas tam tikrus principus, turi sukurti tam vietui ir tam laikui tinkamą kariuomenę. Ir jis taip tada gali būti sėkmingas, jis turi būti stipresnis už savo oponentą. Jam pasisekė Jonui Karoliui Chodkevičiui, kad Gustavas II Adolfas vaikas buvo. Ir jis realiai atsiskleidė kaip karvedys truputėlį vėliau jau po Jono Karolio Chodkevičiaus mirties. Nes jau tada Gustavas II Adolfas išanalizavo mūsų privalumus ir trūkumus. Ir sukūrė karinę sistemą, kuri buvo efektyvesnė, padidino miškėtinių skaičių, naudojo tas karinės patrankas, kurias du kareiviai paskui gali jos mažytės tokios reiškia. Ir taip po truputį perėmė iniciatyvą ir mes niekada nebesugebėjom su švedais naudyti kariauti. Todėl, kad jie visą laiką kokybiškai buvo už mus geresni, net jeigu ir maža jų kariuomenė. O kada kariuomenė patiria iš eilės daug pergalių, be perstojo, jinai pasijunta nenugalimą ir su to kariuomenė galimybės stabūtus. Kaip tai atsiranda? Iškia visi įsivaizduoja, kad esmė yra karių skaičius. Nieko panašaus. Normalus karys galvoja, kaip jam gauti algą, mažiau dirbti ir daugiau uždirbti. Tam, kad jisai kariautų visas atsiduoti karybę, jisai turi turėti labai aukštą motivaciją. Arba tai yra pavojus tavo šeimai, ir tu jau matai, kaip priešo kareiviai įžengia į tavo gimtąją sodybą ir skerdžia tavo vaikus, reiškia, tada pas ta motivacija ūkti. Tai va 21 metais Jonas Karolis Chodkevičius, dėl ko už nugaros miestas? Niekur tu nesidėsi. Jeigu mes pralaimėsim, turkai užklūs mūsų kraštą. Didikai savo šeimas į Gdanską suvežė, įsivaizduoti, kaip būtų išsigandę iš tai. Ir ta tokia
desperatiška pozicija paragino mūsų karius kariauti 100%. Tai jeigu vienoje pusėje motivacija yra 19%, o kitoje pusėje 90%, tai maža kariuomenė gali kovoti didesnė, bet turi būti labai rimta priežastis, kad jie iš tikrųjų ne už kažkokį grobį, ne dėl kažkokių tokių trumpų, bet tiesiog egzistentiškai užrandai. Tai vat, kokie yra dalykai ir kaip tos kariuomenės gali kariauti, bet nereikia užsiliuliuoti, kad jeigu mes vieną kartą laimėjom taip, tai dabar visada ir laimėsim. Nieko panašaus. Priešas irgi nemiega, jis irgi galvoja, kaip tą dalyką padaryti. Ir kada jisai tos dalykus supranta, tai jisai tau pateiks netikėtumą. O tu turi tiksliai žinoti, ką jis darė vakar, ką daro šiandien ir ką ruošiasi būti rytoj ir būti užikėtas. Ir štai kam reikalingas karo mokslas, štai kam reikalingi vadai, kodėl reikia jiems mokėti didelius atlyginimus ir siųsti visų tobulintis, nes nuo to ir priklauso mūsų laisvė ir gynyba. Jeigu mes pralaimėm, važiuojame į Sibirą, jeigu laimėm, viską vakarų ekonomikas. Ir štai yra tokie paprasti dalykai ir pamokos iš šito laikotarpio, ir mes turim tikrai didžiuotis, kad turim tokį puikų karvedį, kuris ne tik sugebėjo tapti vienintelį respublikos karvedžių Lenkijos ir Lietuvos kariuomenę, bet kuris sugebėjo išgelbėti kraštą po sunkių laikų ir netgi sustiprinti jo pozicijas, lyginant su tom, kokiuose mes buvome anksčiau. Štai mes reiškiame jam pagarbą, už tai mes kūrėme fondus, už tai mes šiandien sėsiu kur pilies bravoje, šnekam apie šitos dalykus, kad išugdytume sekančią mūsų kovotojų kartą, kuri išspręs ateities problemas. Ačiū uždėmesi.